and the Atlanta Symphony Orchestra. I hope your Wednesday is off to a smooth start, and the music is hopefully making that just a bit better. It's the morning program on Classical... Sveiki, ekspertai live tiesiogiai, laida 2+, aš esu Audrius Nakas, šiandien yra Liepos 12 diena 2023 metų. Tai dar viena istorinė diena, kokios niekada nebuvo Lietuvoje ir visada bus, kaip pasakytų generolas Tutkus. Bet mes šiandien kalbėsim ne apie generolą Tutkų, o apie svarbiausią pasaulio renginį, tai yra NATO viršūnių susitikimą Vilniuje. Ir šiandien nebus laidos scenarijus. Tiesiog nieko mes nesam susidėlioję, kalbėsimės laisvai. Pradžioje aš parodysiu keletą svarbių video iš valstybinio transliuotojo, būtent šią temą, o po to pratęsim šią temą, prisijungs mano kolegos. Štai taip atrodo mūsų šios dienos anonsas, aš jį paskaitysiu. NATO viršūnių sprendimas Vilniuje dėl Ukrainos narystės NATO. Pirma, amerikiečiams jokių priekaištų. Antra, LT, tai yra Lietuvos niekšeliams arba vasalams, priekaištai dideli. Pagarba Žygimantui Pavilioniui, nebijančiam ginti savo pozicijos. Ir klausimas, ar Ukrainos kolektyvinis apšikimas Vilniuje NATO viršūnių susitikimo metu taps atspirties tašku realioms permainoms Lietuvoje? Štai tokie klausimai šios dienos diskusijai pateikiami. Taigi, kodėl aš sakau, kad jokių priekaištų amerikiečiams? Todėl, kad jokių priekaištų. Jie viską daro teisingai. Jie rūpinasi Amerika arba rūpinasi tuo, kuo mano reikalinga rūpintis. O priekaištai LT, tai yra Lietuvos niekšeliams, vasalams, iš tiesų yra dideli. Iš vienos pusės jie labai stipriai nuvylė. Nuvylė ir mane asmeniškai, nors dar iki NATO viršūnių susitikimo turbūt kažkiek laiko liko, o gal jau ir neliko. Lyderiai išskris, Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Joe Bidenas sakys kalbą netrukus, maždaug už 3 valandų universiteto aikštėje vienoje. Slogutis, daugam liko slogutis. Aš stebėjau valstybinio kanalo rodomas žinias, stebėjau kitus nepriklausomus užsakomosius kanalus. Slogutis. Bandoma sakyti, kad viskas gerai, tačiau visi jaučia, kad ne viskas taip gerai, kaip buvo planuojama. Deja. Ir pradėkime mūsų šios dienos pokalbį nuo vaizdų apie tai, kaip atrodė vakar dienos koncertas. Pasirodo, net kai kas koncertus organizavo tokiu metu, kai sprendžiasi itin svarbus klausimai ne tik Europoje, pasaulyje. O kai kam rūpėjo koncertai. Ir pasižiūrėkim, ką to koncerto metu pasakė gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda. Brangiai, aš noriu pasidžiaugti tuo, kad mes einame į priekį ir aš manau, kad tikrai Ukraina bus NATO narė. Mes neturime teisės elgtis kitaip, nes šiandien ta kaina, kurią moka Ukraina, yra pati didžiausia kaina, tai yra kraujo kaina. Ir jie perka mums laiką, kad savo kraujo kainą mes galėtumėm pasiruošti ir duoti tvirtą atkirtį Rusijai. Ir taip toliau, jie perka mums laiką, ukrainiečiai pirkliai kažkokie, perka mums laiką, duoda mums laiką, altruistai kažkokie, netgi sakyčiau, ukrainiečiai. Štai taip kalbėjo gerovės valstybės kūrėjas, sako, NATO mes neturim teisės ir taip toliau. Tačiau visi žinome, kad nepakviesta Ukraina į NATO, nepriimta į NATO, žadama, kaip ir iki to buvo žadama, kad jį Ukraina jau turi biletą, kad kelias bus trumpesnis, ne per ten reikės eit, bet vat kitų kelių ten greičiau prieis.
Kitaip tariant, tai yra tik tai kalbos. Ir į ką aš atkreipčiau dėmesį, kad didžioji dalis, maksimaliai didžioji dalis, ta, kurią girdėjau per valstybinį transliuotoją, o šiandien ryte man teko važinėtis po miestą, tiksliau aplink miestą, norint pasiekti tašką B, išvažiavus iš taško A, reikėjo pusę miesto apvažiuoti, nes viskas uždaryta. Na, štai toks augustas miestas. Klausiau valstybinį transliuotoją ir visi stenėjo, kalbėjo NATO viršūnės, jom pritruko ryšto dėl Ukrainos NATO viršūnės, bet niekas neįvardino konkrečiai. Išskyrus vieną žmogų, kasgi tas kaltininkas, kad viskas taip atsitiko. O toks žmogus yra Lietuvoje, kuris kalba drąsiai, ir aš jam reiškiu visą pagarbą. Bet apie tai vėliau. Dabar pasižiūrėkime, kaip patys ukrainiečiai, Ukrainos blogeris šiuo atveju, reagavo į tai, kas atsitiko Vilniuje. Taigi, ukrainietis trumpai apie NATO viršūnių sprendimą Vilniuje dėl Ukrainos narystės NATO. Все очень сложно. Ведь даже сам советник Белого дома по национальной безопасности Джейк Салливан успел заявить, что НАТО проложит путь реформ для нашей Украины, чтобы она в конечном итоге могла присоединиться к Альянсу. Но не представит график. Вот так вот. В общем, вы верьте, что будете в НАТО, но всему свое время. Когда-нибудь обязательно будете. Вот его посыл. И это похоже на то, как говорят в народе. Спокойно, спокойно. Все будет хорошо. Только не сказано, когда и у кого это хорошо будет. Viskas pasakyta, viskas bus gerai, tik nepasakyta pas ką ir kur ir kaip tas gerai bus. Bet bus gerai. Taip mes kalbėjom ukrainiečiams ir ukrainiečiai tikėjo ir vakarykštis koncertas. Pasakysiu savo visiškai subjektyvę nuomonę. Kai aš žiūrėjau to koncerto fragmentus, kai mačiau kalbantį mūsų gerovės valstybės, kurie, kai mačiau kalbantį Ukrainos prezidentą Vladimirą Zelenskį, ir žiūrėdamas į Zelenskį, aš jutau didžiulę gėdą, į kur buvo įtrauktas Ukrainos dabartinis vadovas. Kokiame farse jisai sudalyvavo. Nu, man buvo didžiulė gėda. Galbūt ne visi tą supranta, kurie domisi paviršutiniškai ir klauso tik valstybinio transliuotojo. Aišku, sunkiau suprasti, ten propaganda dirba irgi strikdama, bet dirba. Tačiau tie, kurie labiau domisi, na, jie viską mato. Totalus farsas. Ukraina yra tiesiog išdurta, pažeminta ir paniekinta. Primenu, jinai kovoja. Ta teigia mūsų propagandistai kiekvieną dieną. Už viso civilizuoto ir demokratinio pasaulio laisvę kaunasi. Žūsta Ukrainos piliečiai. Tūkstančiais. Skaičių mes tikslių nežinom, aš nespekuliuosiu jais, bet labai labai daug. Ir sakom mes Ukrainai, ne, viskas tvarko, jūs kovojate, mes jūs palaikom, duodam, ką galim jums, bet jūs dar žinot, turite reformas padaryti dar tam tikras, turite dar patobulinti savo kariuomenę, mes jums duosim specialistų, kad jūs apmokytų. Tai gal tie specialistai geriau į frontą keliautų. Žodžiu, šią temą galima kalbėti labai daug ir mes šiandien šią temą kalbėsime, bet kai aš žiūrėjau koncertą, man natūraliai buvo didelė gėda. Ir ne dėl to, kad aš esu Vladimiro Zelenskio fanas, toli gražu ne. Aš buvau jo fanas, man labai gražiai viskas atrodė, kai jisai dalyvavo prezidento rinkimuose ir kalbėjo. Karas bus nutrauktas Donbase, aš padarysiu viską, kad karo nebūtų, aš atsiklaupęs ant kelių, išreikalausiu, kad karo nebūtų, deja, viskas atsitiko atvirkščiai. Tačiau, nežiūrinti viską, vakar žiūrinti Vladimirą Zelenskį, man buvo didžiulė gėda dėl Lietuvos, ką jinai daro. Man asmeniškai buvo gėda. Tačiau, bėdos yra ne tik su Ukraina, tai aišku, didžiausia ir svarbiausia bėda. Tačiau paaiškėjo, kad net ir Lietuva aštriai derėdamasi NATO viršūnių susitikime negavo to, ko norėjo. Kalbant apie tą rytinį NATO flangą. Rytinio flango gynybos planai. Pirmą kartą turbūt tiek jiems buvo skirta dėmesio ir tokiems, kokie jie dabar yra parengti. Ar tai galima laikyti rytinių Europos Sąjungos ir NATO valstybių, labiausiai NATO valstybių laimėjimų šiame susitikime?
Ir NATO, ir rytinių Europos valstybių atstovai tikrai sako taip, bet aš ko gero pataisyčiau tą teiginį, kad tiek daug dėmesio skirta. Tiesą sakant, tam beveik nebuvo skirta dėmesio, visą dėmesį skyrė šitam ginčui dėl Ukrainos. Ukraina, sakykime taip, tokia tikrovė yra trečioji šalis, o štai gynybos planai yra tikrai milžiniškas pokytis NATO esmės. NATO buvo sukurtas ginti savo sąjungininkės ir būtent NATO savo gynybinę funkciją dabar žymiai aiškiau negu bet kada po šaltojo karo išvardijo, įrašė, padalino į tris regionus – Šiaurę, Europą ir Viduržemio jūrą, nustatė, kokių pajėgumų reikia, kokie pajėgumai turi būti kur, kada turi kur atsidurti, kaip turi būti ginama, kaip turi būti vadovaujama, kaip turi būti užtikrinamas finansavimas. Tai yra iš tiesų labai rimti dalykai, kuriems įgyvendinti reikės labai daug laiko, reikės 2%, NATO vėl dar kartą sutarė, kad dabar jau tikrai 2% BVP bus minimumas, ko Lietuva tikrai negavo, nors sulaužė labai daug iečių, kad tai, kas buvo žadama, tiksliau, ką Lietuvai pažadėjo Vokietija, tai yra brigada, kad NATO pripažintų tokį sprendimą viso alijanso sprendimu visam priešakiniam flangui. To dėje nesulaukėme, tai yra vis dar dvišaliai sprendimai, dabar jie siūlomi, paskui jie gali būti atšaukti. Žinoma, Vokietija pasakė, kad ir toliau sieks, ir iki metų pabaigos pateiks jau konkretų planą, bet Lietuva siekė, kad tai būtų įforminta kaip viso alijanso sprendimą. To negavo iki pat paskutinės minutės derėdamas ir labai aštriai derėdamas. Žinot, man patiko šitas žurnalistas, dirba valstybiniam transliuotojui ir kalba iš tiesų taip, kaip yra. Ir tai geras ženklas. Gerai, kad tokių žmonių yra, nebijo sakyti taip, kaip yra. Ir dar pasiklausykim vieno video su Vykantu Pukačiausku apie tai, ar pasiekta buvo kažkokia diplomatinė pergalė NATO viršūnių susitikime, nes buvo kalbama, kad yra kažkokia diplomatinė pergalė. Vykintai komunikate taip pat yra sakoma, Rusija privalo nedelsant sustabdyti šį neteisėtą agresijos karą, liautis prieš Ukrainą naudoti jėgą, visiškai ir besąlygiškai atitraukti visas pajėgas ir įrangą iš Ukrainos tarptautiškai pripažįstamos teritorijos ir teritorinių vandenų. Gal tai galima laikyti šiokią tokią diplomatinę pergalę, ar nebūtinai? Ne, tai neturėtų būti jokia diplomatinė pergalė, nes tai yra standartinės frazės, kur, žinoma, Rusijai nedaro jokio įspūdžio. Kas Rusijai daro įspūdį jėga. Ir tiesą sakant, na, tai ir turėjo būti planas B, tai yra ginkluotė ir tam tikri saugumo užtikrinimai, neabsoliutus, nieko nei iš tolo panašaus į NATO 5 straipsnio garantijas. Bet būtent jėga ir yra atsakymas, kodėl Ukraina, tiesą sakant, nebuvo pakviesta į NATO. Ir žiūrėkite, aš suprantu, ambasadoriaus Pavilionio pozicija, jis yra aktyvistas. Aš esu reporteris, aš turiu nupasakoti padėtį, kokia jį yra. Kaip dabar atrodo, Ukraina ne šiaip nebus pakviesta Vašingtone. Ukraina gali nebūti pakviesta į NATO niekada ir mes tą turėtume matyti ir suprasti. Žinoma, Lietuvoje daug kas kelia vėliavas ir Lietuvoje turi daug kas entuziazmo. Bet padėtis alijansai yra labai paprasta, būtent dėl karinės jėgos. Labai paprastas skaičiavimas, Jungtinių valstybių vadovas tą sako labai atvirai. Ir tiesą sakant, Lietuvos prezidentas tai sako labai atvirai. Tai yra trečiasis pasaulinis karas, kad ir kada Rusija ar dabar Rusija užpuola Ukrainą, stoti už Ukrainą turi Jungtinės valstijos ir Ukrainos pakvietimas į NATO. Jungtinėms valstijoms yra Rusijos karas su Amerika. To Amerika stengiasi ir visada stengsis, kad ir koks prezidentas būtų išvengti. Ir dėl to, ko gero, natūraliai Amerikos prezidentas, tas vienintelis, kuris ir galėtų apginti Ukrainą, Europos sąjungininkai Ukrainos neapgins, tai yra Amerikos prezidentas, kad ir koks jis būtų, visada priešinsis Ukrainos galutiniam pakvietimui į NATO. O kodėl viso to nebuvo girdima prieš tą NATO viršūnių susitikimą? Mes girdėjom visiškai kitas pasakas. Štai pavyzdžiui, Lietuvos diplomatijos vadovas Gabrielius Landsbergis, jis buvo įsitikinęs, kad Ukraina bus pakviesta į NATO, priimta ir, žodžiu, viskas eis kaip sviestu tepta.
kam tos pasakos buvo pasakojamos, ar tie, kurie tas pasakas pasakojo, jie yra iš tikrųjų idiotai, ar jie kažkokie lengvabūdžiai, nesusimastę. Nes tai, kas įvyko dabar Vilniuje, na tas buvo akivaizdu, kad taip ir bus ir ne kitaip. Juolab, kad pats Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Joe Bidenas dar likus turbūt mažiausiai savaitei iki NATO viršūnių susitikimo Vilniuje, aiškiai pasakė, Ukraina į NATO pakviesta nebus. Todėl, kad ten pas jos korupcija, tas negerai, na, reikia pataisyti. Aiškiai pasakė, ne kartą. Mūsųgi šitie koncertuotojai toliau gėdojo savo dainas. Tai ir klausimas, tai yra idiotai, ar tai yra nemastantis padarai. Nes pasikartosiu, visa tai, kas įvyko, tai taip ir turėjo įvykti. Čia, nu, jokios nuostabos būti negali. Tas pats valstybinio transliuotojo žurnalistas, na, taip atkreipė dėmesį į Zelenskio klaidą, ir kai kas mano, kad yra klaida, kai jis vykdamas į Vilnių vakar parašė labai aštrią žinutę Telegram kanale apie tai, kas vyksta Vilniuje, kur pasakė, kad tie NATO sprendimai tokie, kokie yra, tai yra tiesiog, nu, beprecedentis absurdas, kas iš tiesų ir yra, sekant visą šitą logiką. Bet laikomasi nuomonės, kad visa tai jam nepridėjo palankumo. Čia aš pats klausiau Latvijos premjero Krišjanio Karinio, ar na, gal jau vertėtų Ukrainai tiesiai pasakyti, kad Ukraina niekada nebus priimta į NATO. Na, jis vis dėlto nurašė tai tam tikroms emocijoms, bet reikia pasakyti, kad tai, kaip pasielgė Volodymyras Zelenskis skrisdamas į Vilnių, išvadino tai absurdu, parašė žinutes Twitteryje, na, tikrai jam nepridėjo netruputėlio palankumo, kiek mes žinom, už uždarų durų prie stalo virė nepaprastai karštos diskusijos ir labai labai Ukraina turėtų sunerimti, ko jinai pasiekė tokių žingsnių, nes kiek mums žinoma, buvo stengiamasi išbraukti net ir tuos minimalius dalykus, kurie buvo įrašyti į deklaraciją. O kodėl deklaracija buvo užbaigta iki atskrendant Zelenskiui, labai paprasta. Tai ir yra raudona linija tarp NATO ir ne NATO narių. Čia susirenka NATO lyderiai, 31 NATO sąjungininkės ir dabar Švedijos lyderiai, ir jie sprendžia. Kiti gali atvažiuoti į mitingus, kiti gali atvažiuoti į vakarienę, kaip dabar Zelenskis yra prezidentūroje, bet sprendžia tik NATO ir tik NATO patys sau užtikrina saugumo garantijas. Tai yra ta raudona linija. Na, dabar jis saugo mus esančių šiapus tos raudonos linijos ir Jungtinės valstijos tikrai nenori tos raudonos linijos brėžti toliau į rytus. Pasikartosiu, tas buvo aišku iki NATO viršūnių susitikimo. Klausimas vietiniams, tautiniams, vasalams, kolaborantams, Lietuvos naikintojams. Tai kodėl jūs, nu, nepakeitėt plokštelės? Galėjot kažkokį kitą ritmą paleisti? Ne, jūs varėte iki paskutinio. Todėl šitoj vietoj aš noriu pareikšti savo pagarbą. Natūraliai galbūt ne visi supras. Yra toks veikėjas, kaip sakoma, jis pats taip pasakęs yra, Šaikos atstovas, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Vienu metu buvo nušalintas nuo tų pareigų, bet po to sėkmingai grįžęs ir iki šiol vykdantis šias pareigas, Žygimantas Pavilionis. Šiandien mes nemažai parodysim video su Žygimantu Pavilioniu ir nebereikalo, aš štai taip atrodo mūsų anonsas, kur vienas sakinys skamba tokiu būdu: pagarba Žygimantui Pavilioniui, nebijančiam ginti savo pozicijos. Ir aš pasakysiu, kodėl pagarba. Mes galim su to žmogum nesutikti, mes galim sakyti, kad jis šioks, anoks ir toks, bet tai žmogus, kuris gina savo poziciją, kuris labai tiksliai šiuo atveju viską įvardina. Nes visi kiti, kalbėdami apie tą NATO viršūnių susitikimą Vilniuje ir šitą totalų fiasko,
nes buvo žadėta viena, o gavosi visiškas šnipštas. Visi kalba, na, kad NATO pritrūko tam tikro ryšto, vat NATO viršūnės ten kažką ne taip padarė, va čia gal po to kažkaip gal kažką padarys NATO viršūnės kažkokios, kažkoks kolektyvinis toks sprendimas, kai mes visi puikiai žinome, kad NATO sprendžia Jungtinės Amerikos valstijos viską. Ir kaip Jungtinės Amerikos valstijos, kaip JAV prezidentas, šiuo atveju Joe Bidenas pasakys, taip ir bus. Tai yra šeimininkas, jo balsas svarbiausiais klausimais yra lemiamas. Jeigu yra nesvarbių klausimų, tai be abejo šeimininkas leidžia pasielgti kaip nori. Bet svarbiais klausimais lemiamą žodį pasako Jungtinės Amerikos valstijos ir niekas kitas. Taigi visi šitie vasalai, visas tas aptarnaujantis personalas, tos informacinės skleidimo priemonės, ar kaip jos ten vadinasi, LRT, Delfi ir taip toliau, jie visi va taip kažkaip, va, kažką kažkur ten, kažkoks NATO kaltas, ten NATO viršūnės, kai yra Joe Bidenas. Ir štai Žygimantas Pavilionis, jis labai tiesiai šviesiai rėžė apie NATO viršūnių susirinkimą Vilniuje. Na ir tuo pačiu, kaip politikas, jis paliko šiuo atveju minimalią dar galimybę Bidenui pasitaisyti. Ir tai yra jo teisė, kaip politiko. Nesgi politikai yra visi lygus, kaip yra lygios visos valstybės, yra Lietuva, yra Jungtinės valstybės ir mes esam lygiose pozicijose. Juk taip, pasiklausykim Pavilionio. Mes galėsime suteikti kvietimą Ukrainai prisijungti prie alijanso, kai sąjungininkai pritars ir kai sąlygos yra, kad pritars, kad sąlygos yra pasiektos. Ką konkrečiai iš šito komunikato sakinio turėtų suprasti Ukraina? Na, yra tik vienas žodis, kuris atitinka Seimo mandatą, pakvietimas, bet jis yra sąlygotas nesuprantamom sąlygom. Ne, kai atitiks sąlygas, kai mes sutiksim, nėra neišvengiamumo, nėra automatizmo, nėra paminėta Vašingtono samito, tai na, apibendrinimas toks, parlamentai, kuriuos bent 26 subūrėm kaip užsienio reikalų komiteto pirmininkus, jie prašė aiškaus kelio į narystę. Man aiškiau nepasidarė, manau aiškiau pasidarė Putinui, kad mes jo tiesiog bijom ir man gaila, kaip žmogui šiek tiek prisidėjusiam ir žinančiam, kas yra diplomatija ir samitai, kad šiuo metu keliamos šampano taurės naudojami mokesčių mokėtojų pinigai, bet nesiderama. Tekstas yra sutartas. Tuo metu, kai mes kėlėme vėliavą, žiūrėjome tą istorinę vėliavą, kurią nešė 33 žmonės, mes šis vėliavas jau buvom nuleidę. Tai dėja, tautos norėjo kažko kito. Šiandien Zelenskis kalbėjo, galima sakyti, visų NATO tautų vardu, nes 70-80% žmonių norėjo kažko kito. Visoj NATO teritorijoje, taip pat ir Amerikoje, kur kongresas yra su mumis, daug kas yra su mumis, reikės, grubiai išnekant, reikės taisyti tą neaiškų pakvietimą ir Vašingtone, kad jis būtų aiškus kaip krikštolas, tokį kokį Švedija ir Suomija gavo Madride. Vilionė, kaip atsitiko taip, kad dėl komunikato buvo sutarta ir jau nebesiderėti sutarta dar iki tol, kai prie teksto balsą į ranką būtų galėjęs pridėti tuo metu pakeliu į Vilnių buvęs Ukrainos prezidentas? Aš nežinau, aš nesupratau asmeniškai, aš net negalėjau patikėti tuo, kad tuo metu, kai žiūrėjau į keliamą vėliavą, kaip paminėjau, jinai buvo nuleista, aš pradėjau tikrintis ir supratau, kad sprendimas priimtas. Prezidentas Zelenskis yra moralinis, galima sakyti, laisvo pasaulio autoritetas, kuris atvažiavo čia, kaip jisai pasakė, tikėdamas, kad NATO nepraras laiko. Bet mes dabar praradome laiko iki Vašingtono susitikimo ir kiekviena diena kainuos labai daug Ukrainai. Ir kiekviena diena bus Rusija iš esmės carte blanche tęsti puolimą, nes mes nepademonstravome, kad mes turime nugalėjimo strategija, kad mes priimsim Ukrainą į NATO ir kad mes esam apsisprendę, kad ir Vašingtone
tą pakvietimą padaryti, bet dabar aš net nežinau, ar jisai vyks Vašingtone. Šiaip reikės kalbėti su visais kandidatais į prezidentus Amerikoje, nes dabar jau man nebeįdomu, kas laimės Amerikos rinkimus. Man įdomu, ar jisai bus už Ukrainos narystę NATO ir jeigu Bidenas tai padarys Vašingtone, gal už jį ir balsuos lietuviai, ukrainiečiai, lenkai ir kiti. Bet jeigu jisai toliau, bandau išlikti diplomatiškas, elgsis taip, kaip pasielgė Vilniui, tai nesuprantu, kodėl mes turime už jį balsuoti. Dėkui Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkui ponui Pavilioniui. Tokia tad nuomonė. Aš kai šiandien ryte važinėjau, maždaug 3 valandas klausiausi valstybinio transliuotojo. Nu, ten buvo labai daug jokingų pasisakymų, be jokios abejonės, tai yra humoro, intelektualaus humoro kanalas. Bet jūs dabar pagalvokit, į Lietuvą atvyko Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas. Galingiausios pasaulio valstybės prezidentas. Tai būna labai retai. Lietuvoje to labiau. Antrą kartą tik čia kažkada labai seniai buvo George'as Bush'as. Ir per visą tą laiką, kiek aš klausiausi diskusiją šią temą, NATO tema, NATO viršūnių susitikimo Vilniuje tema, iš vis nebuvo minima nei Amerika, nei Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas. Tarsi nebūtų jo. Man tai pasirodė labai keista. Kaip tai juk pagrindinis žmogus ir jeigu kažkas ne taip, na, tai turi būti minimas pagrindinis žmogus, o ne ten tie 30 ten kažkiek tų viršūnių, kurios yra, nu, kaip papuošalas prie pagrindinės gėlės. Nei karto nebuvo minima Bideno pavardė. Tai Pavilionis, turbūt, jeigu ne vienintelis, tai yra vienas iš nedaugelio, kuris tiesiai, šviesiai dėsto poziciją ir pirštu rodo į Jungtinių Amerikos valstijų prezidentą Joe Bideną, vėliau jūs dar pamatysit video, į Demokratų partiją ir sako savo nuomonę. Už tai aš ir sakau, didžiulė pagarba šiam politikui, kuris gina savo poziciją ir tiesiai, šviesiai kalba. Nes visi kiti, kuriuos aš girdėjau, Linkevičiai, Užtrevičiai, ten, nu, žinot, visas šitas sašlavinas, jie abstrakčiai kalba. Stena, inkščia, nori pasakyti, bet, nu, negali, nes, nu, sprendimą priima šeimininkas, nedaug dieve kažką netai pasakyti. O Pavilionis tiesiai, šviesiai, taip, taip, taip. Už tai yra didžiulė pagarba. Mes toj pratęsim mūsų laidą, dabar socialinė reklama. Norint sėkmingai apsiginti, reikia vienytis. Ir prieš prijungiant mano kolegas, noriu parodyti dar vieną video su Žygimantu Pavilioniu, kuris patvirtino, ir kitaip tariant, patvirtina mano ką tik pasakytus žodžius, kad Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Joe Bidenas ir jo demokratai, demokratų partija Jungtinėse valstybėse, suskaldė vienybę, įtvirtino autokratiją ir de facto, čia iš vis yra siaubas, de facto Vilniuje apgynė Rusijos veto dėl Ukrainos narystės NATO. Ir tai sako Lietuvos Respublikos Seimo Užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Tai ne šiaip savo koks nors kovotojas su gėjais Petras Gražulis. Tai yra labai rimtas pareigas užimantis žmogus. Tai yra Lietuvos užsienio politika formuojantis žmogus. Žmogus numeris vienas iš esmės valstybėje. Pasiklausykim. Jūsų kolegos šiaip labai griežtai, kai kurie pasako, de facto Vilniuje vakar buvo įtvirtintas Rusijos veto. Na, neįtvirtintas, apgintas, bet kur yra didžiulis skirtumas vis dėlto nuo Bukarešto, su mumis šiandien yra visi, išskyrus Demokratų partijos atstovus. Ant to pareiškimo, kurį aš pats rinkau po kruopelę, yra Respublikonų urko pirmininko parašas. Respublikonai šiandien su mumis yra arčiau negu Demokratų partija, kurios lyderis, kurios prezidentas, savo inauguraciniai kalboj pasakė, kad democracy will prevail, reiškia demokratija laimės. Šiandien laimėjo autokratija. Šiandien vienybė buvo suskaldyta dėl to, kad nebuvo apginta demokratija.
Taigi dabar prašau prijungti mano kolegas, Lietuvos gyventų pasipriešinimo okupacijai centro vadą, Eduardą Vaitkų ir ne centro ekspertą Ainį Petkų. Ir pirmiausia žodis be abejo Eduardui Vaitkui, nes amžiaus, kaip sakoma, cenzas yra pas mus įvestas. Gerai, ir diktatūra toj bus įvesta, nes man Pavilionio kalbos nepatiko. Visiškai nepatiko. Taip, jis toliau savo šeimininkų poziciją nuosekliai išlaikė. Bet jis tiesiai kvietė, jis tiesiai putė miglas toliau, kurios buvo Lietuvoj mėnesių mėnesiais pūsdamas. Jis tiesiai falsifikavo realų pasaulį, toliau falsifikavo. Jis tiesiai toliau kvietė keliauti į trečią pasaulinį karą ir į totalinį sunaikinimą. Tai todėl man jo kalbos visiškai nepatiko šitoj vietoj. Amerikos demokratų partija, kuri yra valdoma karo šalininkų. Karo šalininkų valdoma. Jiem karas yra nuostabu ir puiku. Bet jie nenori. Jie pasakė aiškiai. Jie nenori susinaikinimo. Ir viso pasaulio sunaikinimo. O mūsų šaunuolis šaikos narys sako, o aš noriu, ir man nesvarbu, kiek mirs žmonių, aš noriu. Va tai mano orientyras. Man svarbu parodyti, kad Rusija neturi žodžio teisės, kad Rusija yra žmogėdrų šalis, kad Rusija yra nežmonės. Man tai svarbu parodyti. Aš sakau, man Eduardui yra suprantamos sąlygos, kurių reikia Ukrainai, į kurias reikia Ukrainai įvykdyti, kad įstotų į NATO. Čia lietuvių liaudės pasakodavo, kaip našlaitėliai liepė 7 geležinės klumpės sunešioti, kas yra neįmanoma, tam, kad jos ten norai būtų įgyvendinti. Tai Ukrainai tas neįmanomos užduotis yra užduotos. Ir pas mus visi tie murkliai, visi tie šaikos nariai pastoviai aiškino, kad taip, mes pakeisime beveik. Mes beveik pakeisime, kaip tarptautinis valiutos fondas pakeitė savo nuostatas, principinės, esminės nuostatas, pakeitė vien dėl Ukrainos, kad galėtų suteikti paskalą Ukrainai. Tai mes maždaug taip pakeisime savo bazinės nuostatas, kad Ukraina galėtų įstoti į karą. Ir kad mes visi kartu galėtumėm kariauti prieš Rusiją. Nes Rusija privalo būti sunaikinta. Nes Rusija tai yra grėsmė. Nes negalima gyventi Europoje kartu su Rusija. Tiesiu tekstu vakarų šalis sako, ir tai yra adresuota tame tarpe ir Rusijai. Arba jūs, arba mes. Vieni privalo mirti. Tai Amerikos prezidentas Bidenas pasakė, mes nenorime mirti. Mes nenorime mirti. Jisai pasakė už Amerikos valdančiuosius. Ir tuo didžiai užpykdė Lietuvos žymūną, Pavilionį, Žygimantą, kuris sakė, o man tai tas pats, man svarbiau nugalėti Rusiją. Yra gražus lietuviškas ir ne tik lietuviškas pasakymas, kad tiesiai arčiau, o aplink greičiau. Tai Ukrainai figos lapelį, kad jiems bus palengvintas kelias, tai maždaug pasakyta, vat jūsų atstumas sumažėjo. Nors iš tikrųjų aplink yra greičiau. Ukraina totaliai apgaudinėjama buvo nuo pirmo žingsnio. Ir ne nuo dabar, ne nuo 22 metų, nuo 14 metų buvo apgaudinėjama pastoviai ir totaliai. Nes jei žadamas rojus ateity, kai nieko dirbti nereikia, o visi gyvens turtingai, laimingai ir visi bus rojuje. Melas buvo žadamas. Aš vėl priminsiu, nes čia nieko naujo. Ką Amerikos vadai, būtent vadai,
ir armijos vadai, konkrečiai Sandiegė, aš atsimenu tą, kur admirolą, bet ir ne tik jisai vienintelis sakė, kai Europai prasidėjo antrasis pasaulinis karas, pasakė aiškiai, pragmatiškai, žiauriai negražiai, bet pragmatiškai, kad Amerikos nacionaliniai interesai yra tokie, kad reikia kare Europoje palaikyti pralaiminčią pusę. Nusišvilpti, kas yra agresorius, kas neagresorius. Nusišvilpti. Palaikyti pralaiminčią pusę. Amerikos yra uždavinys. Tuo metu pralaiminčią pusę buvo Tarybų sąjunga. Su visa komanda. Amerika juos ir palaikė. O paskui Amerika Hitleriui karo nepaskelbė. Hitleris paskelbė karą Amerikai. Nu ir tada Amerika išvadavo Europą iš hitlerinių gniaužtų. Tai šitoj vietoj dar komunikate irgi, kur rašavo komunikatas parašytas ir Miliūtė, mūsų visų žinovė, motina ir taip toliau, jinai rašo. Taigi galėjogi važiavo ir galėjo Ukrainos prezidentas pataisas komunikatui įnešti. Vėl miglas leidžia. Negalėjo. Taškas. Žaidimo taisyklės nenumatė. Galėjo įnešti pataisas, tai reikia tik tai taip sakyti, pučiant miglas vietiniam gyventojam. Kad sukurti dirbtinės realybės jausmą. O šitas dirbtinės realybės jausmas yra reikalingas paskui ateinantiems rinkimams. Aš džiaugiuosi, kad blaivus protas Amerikos valdančiųjų šitoj vietoj nugalėjo. Nes atvažiavęs šeimininkas pasakė, o dabar bus taip. Aš priminsiu, pas jūs yra Audriau, kur šiandien ar vakar Orbanas iš Lietuvos savo trumpą, ne tai kad kalbelę, o požiūrį pristatė, kad NATO reikia rūpintis savo reikalais. Ir šitą poziciją Vengrija palaikys toliau. Savo reikalais reikia rūpintis, o ne kariauti karus kitose valstybėse, kitose teritorijose, konkrečiai Ukrainoje. Ir nereikia NATO kištis ten, kur jos nenumatyta pagal jūs nuostatus. Tai šitoj vietoj vėl pabaigsiu, kuo pradėjau. Pavilionis man labai nepatiko, nes jis toliau atkakliai ir sąmoningai jis viską puikiai suvokia. Bet jis atkakliai ir sąmoningai pučia miglą Lietuvos žmonėms ir sąmoningai visus mus toliau kviečia į skerdiklą. Į skerdiklą ateiti savo norų. Čia taip gražu. Ateikite, pasižiūrėkite. Ir kai Ukraina patirs nesėkmę, jeigu tai bus, tai tada Lietuvos pareiga kartu su Lenkija savo karinę jėgą padėti Ukrainai ne kaip NATO struktūra, o atskiros šalis. Nes ir dabar Lietuvoje nėra NATO karinių bazių. Lietuvoje nėra NATO karinių bazių. O yra Amerikos karinė bazė. Yra arba bus Vokietijos karinė bazė, bet ne NATO. Dvi šalių susitarimų pagrindu. Ir šitoj vietoj pabaigsiu. Miglos putimas ir apgaulės tolesnis skleidimas, aš manau, nėra pagirtinas. Ir Šaikos nario Pavilionio pasisakymai, kurie buvo teisingi šių dienų dviejų kontekste ir iš esmės, kurie parodė, kad mes Lietuvoj, mūsų valdžia Lietuvoj, pastoviai du metus skleidžia dezinformaciją ir melą ir
tas melo skleidimas neturi jokio realaus ryšio su realiuoju pasauliu. Ir užtat man patiko prezidentas Bidenas, kuris pasakė, blaivus protas reikalauja, kad Ukraina nebūtų pakviesta į NATO. Man patiko tas žurnalistas, kuris pasakė, kad JAV prezidentas priešinsis, nesvarbu, kas jisai bus, Ukrainos priėmimui į NATO. Man patiko tas žurnalistas, nes jis pasakė, kad Europoje ir visam pasaulyje reikia išsaugoti taiką. O dabar beliko tik tai sėsti prie derybų stalo. Aš kažkadaise netaip seniai sakiau, aš pritariu ir kitų šalių pozicijai, kad reikia kuo skubiau nutraukti šitą kraujo praliejimą ir kviesti ir sėsti su Rusija prie bendro Europos derybų stalo dėl taikos visoje Europoje, vienodos taikos visoms Europos šalims, tame tarpe ir Rusijai. Tuo ir pabaigsiu. Taip, aš tik prieš perleisdama žodį Ainiui, noriu atkreipti dėmesį, patikslinti dėl Lietuvos Respublikos Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininko Žygimanto Pavilionio pozicijos. Aš tą minėjau, aš ne dėl to jį pagyriau, kad palaikau jo poziciją. Suprantu, taip. Aš jį pagyriau dėl to, kad jis kalba tiesiai šviesiai. Mes galim su juo nesutikti ir kritikuoti, taip, ką jūs ką tik padarėt, bet jis kalba tiesiai šviesiai. Nes visi kiti vasalai, aš minėjau tas pavardes, Linkevičius, Auštrevičius, ten, visi, kuriuos jūs be... Jie net nemini tų pavardžių apie tai, kas atsitiko Vilniuje ir kodėl taip atsitiko. Jie tyliai, jie kalba abstrakčiai. O čia žmogus... Jis atstovauja taip, ten tam tikras grupuotės ar ten šaikas, nesvarbu, bendruomenės, bet jisai tiesiai šviesiai kalba. Ir aš manau, kad tokie ir turi būti politikai. Va čia ir yra politikas, kuris nebijo pasakyti taip, kaip yra iš tikrųjų. Toks, pavyzdžiui, politikas yra Orbanas. Aš čia nenoriu lyginti iš esmės, bet aš kalbu apie patį principą. Nes visi kiti tyli ir sėdi krūmose, aiškindami, matydami visą tą fiasko ir aiškindami, kaip čia, nu va čia tos NATO viršūnės kažką ne taip padarė, tarsi nuo tų viršūnių kas nors priklauso. Pasikartosiu, viskas priklauso nuo vienos valstybės ir šiuo atveju nuo vieno žmogaus. Tai yra Jungtinių Amerikos valstybių prezidento. Jisai, kaip pasako, taip ir yra, ir jisai padeda tašką, arba jeigu reikia, padeda kablelį. Ir niekas kitas. Visi kiti turi tik tai tyliai arba netyliai linktelėti galvą. Štai ir viskas. Aini, tavo situacijos vertinimas. Jo, laba diena. Aš pabandysiu būti nuoseklus. Mes prieisim šiandien prie to, ką pasakė daktaras profesorius Vaitkus, dėl ko tai buvo atlikta, kas sukoregavo tos judesius ir kodėl Bidenas elgėsi. Įdomiausia tai, kad Bidenas iš vis praktiškai nieko nepasakė. Ir visi ant tiek, va šitie mekentojai susirinkę buvo tokie šokę, kad atėjęs šeimininkas nieko nepasakė, ką daryti iš viso. Instrukcijų nebuvo. Ir jeigu mes dabar atidarysim Alfa LT, pavyzdžiui, šokas yra tokio lygio, kad žiūrėkit, va dabar tiesiai, Zelenskis dvitaškis. Kasetinę amuniciją naudosime tik prieš karinius taikinius okupuotoje Ukrainos teritorijoje. Šlekys, čia politika IQ, aš visą laiką priminsiu, LGBT IQ. LGBT IQ, jo, plus IQ, jo, čia vat visas šitas žurnalas, kuris šlekys dvitaškis. Ukraina nebelauks už durų, o bus peržengusi tam tikras slenkstį. Toliau rašo LGBT IQ. Zelenskis susitiko su Stoltenbergu dvitaškis. Dabar Ukrainai svarbiausia yra saugumo garantijos. Taigi šitas IQ, vadinamas, man įdomus tuo, kad jis ir atspindi tai, ką tu sakai, Audriau. Jie mekena ir bando sukurti tą iliuziją. Va, vis tiek, Taigi aš noriu pritarti Pavilioniui dėl to, kad jis atspindi savo klano desperaciją. Jis parodo ir jis sako, mes balsuoti turi. Pavilionis pasirodo turi teisę balsuoti Jungtinėse Amerikos valstybėse. Aš galiu paaiškinti. Jisai neturi tos teisės balsuoti, bet yra diaspora Lietuvos, yra Ukrainos diaspora Jungtinėse valstijose ir būtent
Pavilionis ir jo komanda įtakotų diasporą, šiuo atveju Lietuvos, kad nebalsuotų konkrečiai vat, už Joe Bideną, jeigu jis nepadarys to ir to. Žiūrėk, sekantį kartą prašysiu, kai tu anonsuose statysi ką nors apie ekspertos EU, du veidus. Sliesoraitį pastatyk ir Pavilionį. Kodėl? Aš paaiškinsiu. Koks ten, dabar nesimenu, Prancūzijos karalius sakė, valstybė tai aš, ne? Liudvikas 14. Jo, Liudvikas 14, jo, jo. Tai dabar šitas Pavilionis ir taip ir sako, mes nebalsuosim už... Aš tai Sliesoraitis yra šiandienai Lietuvoj, irgi žmogus valstybė. Nes jį gina prokuratūra, ten su veltais mazgais, bet mes grįšim prie to. Taigi Pavilionis ir Sliesoraitis šiandienai skirtingų klanų žmonės. Mes vat, cituosime knygą, mes žinom šitos mechanizmus, atskira tema bus. Žmonės valstybės. Taigi Pavilionis atvirai pasakė, kad jo klano grėsmė karo nebuvimas. Ir tada staiga tampa profesorius teisus, kad jis ir kviečia į karą, nes tai jiems yra mirtis. Ir jie geriau pasmerks ir sužlugdys visą Lietuvą. Atiduos visus į karą. Ne problema. Todėl, žinokit, persikelsiu į tai, kad šiai dienai įdomiausia tai, kad aš noriu patikslinti jūsų, bet šiaip labiau gal profesorius, jis daugiau žino apie mokestinės tas dalis. 2% visi turi mokėti į NATO, ar 2% plus 2%, nes Lietuva jau viršijus 2% ribą, aš nesupratau šito. Aš manau, kad tai turėjo būti 22 plus, aš nebesuprantu. Prašyčiau, jo. Lietuva kaip pavyzdys, kaip taip. Moralė viso pasaulio, taip. Ne tik NATO, ar ne? Teisingai, Lietuva savo 2 procentus sumoka ir dar už Vokietiją sumoka 2 procentus. Bet jūs turite omeny ir nuo Vokietijos biudžeto 2 procentus. Taip. Ai, nu, tai jeigu mes Kiniją nugalėjom. Taip, nu gerai, vokiečiai 1,2% sumokės, tai už Vokietiją mums 0,8 jų BVP procento reikia sumokėti. Mes moralinis autoritetas, mes tai galim. Mums materialiniai rūpesčiai nesvarbus. Mes pakentėsim, taip reikia. Supratau, todėl aš nuo Pavilionio isterijos ir tos tikrai tiesos, ką jis pasakė, kad visiškai visiems krachas, jeigu nebus tęsiamas karas. Perinu prie mūsų gerovės prezidento, kuris minioj sakė, kraujas, mums laikas. Yra toks multiplikacinis filmukas, ar filmas buvo Tarybų Sąjungos laikais su tokia dainele. Mes visą laiką vagiame laiką. Taigi, šiai dienai buvo pasakyta, mes vagiame laiką, kur kraujas liejasi. Taigi, šiai dienai visai miniai prezidentas, žiūrėkit, atvirų tekstų pasakė, jūs norite karo, ir visa minė klykė, taip. Suprantat, nu paklausykite, mesgi jeigu ką, tai čia auka, ir visi klykė. Tai ką, jum ne testas avių bando išsakyta buvo tiesiai šviesiai, jūs norit savo vaikus siūsti į karą. Taip, jūs čia su... Taip, ačiū Gitanui Nausėdai, kad patikrino, kad kas yra va šito Pavilionio šaikos rėmėjai. Klykiantis, nemastantis būtybės, kurioms bet kokią kainą, jie net nežino, ką reikės aukot, bet jie klykė. Šitą isteriją atsispindėjo šito koncerto metu. Taip kad ir mūsų prezidentas gerovės, žiūrint iš politikos dėstymą, parodė mūsų nuplėšė mūsų kaukės kvailumo, aš atsiprašau. Ir Pavilionis pasakė, kur mes tikslingai eisim, sutikę su tuo. Taip, kad viskas čia sąžiningai. Tu teisingai pasakėjai, kad mes šiandien gal pasvarstysim, kodėl vis tik taip viskas atsitiko. Nu, kokie motyvai lemia, kad amerikonai taip elgiasi ir ne kitaip. Nes jie, reikia pripažinti visada, kai jau nutarė, kaip sakoma, kaip tarė, taip ir padarė. Prisimenant Afganistaną, baigiam, kipkitės jūs ten į lėktuvų ratus, kryskit iš pusės kilometro aukščio ir žūkite, bet mes priėmėm sprendimą ir pasitraukėm iš Afganistano. Kažkas panašaus yra čia. Bet priimta. Bet jie, amerikiečiai, iš tikrųjų nepateikė jokių argumentų. Tu teisingai pasakė. Tiesiog nieko nepasakė. Prieš susirinkimą Bidenas pasakė. Nebus priimta. Tie mūsiškiai neišgirdo, neperprogramavo savo propagandos. Jie toliau tą pačią plokštelę, geras ritmas eina, atrodė, viskas bus gerai. Ir šitoj vietoj
Pavilionis, jis tą ir patvirtina. Taip. Argumentai taip. Nebuvo jokie pateikti, kodėl amerikiečiai, na, taip jauriai pasielgė su Ukraina dėl jos priėmimo į NATO klausimų. Jūs ką tik čia netikėtų jūs iškvečiau atvykot iš viešojo forumo, kur kalbėjo įtakingas Baideno patarėjas Salivanas. Ką išgirdo? Na, išgirdom labiausiai tai vienintelį klausimą, kurį uždavė ukrainiečių atstovė, kuri paklausė Sulivano. 14 metais, kai mūsų užpuolė Rusija, jūs sakėt, mums neduosite ginklų, tiesiog reikia derėtis Minske ir daryti reformas. Na, mes bandėm daryti reformas, tuo metu man gimė vaikas, kuris dabar gyvena koridoriui, nes bijo raketų. Ir jūs dabar man dar kartą pasakėte, kad šiek tiek dar strateginės kantrybės pakentėkit. Narystė nežinia kada. Nors aš pati vadovauju antikorupcijos biurui, norėjau su jumis susitikti ir išaiškinti, kai mes kovojam su korupcija, bet jūs vat keliat man neįmanomas sąlygas ir tiesiog tai, ką jūs galite pasakyti, ką aš savo vaikui turiu pasakyti grįžus iš Vilniaus, nes vaikui pažadėjau, kad atvešiu pakvietimą į narystę. Tai, na, ilgai jis ten įsisukinėjo, bet atsakymų iš esmės nesulaukėm. O aš norėjau paklausti, bet nespėjau, už manęs ten daugybė žmonių norėjo, aš norėjau paklausti kito klausimą. Su juo pokalbį vedė Christoph Heusgen, kuris buvo kartu su manim Bukarešti, jis buvo pagrindinis Merkel patarėjas, kuris tada blokavo Ukrainos narystę, bet šiuo metu yra absoliučiai su mumis, kaip ir visos keturios Vokietijos partijos. Tai aš norėjau paklausti, kaip taip įvyko intelektualiai, per 15 metų Vokietija priartėjo visiškai prie mūsų, Europos Sąjunga padarė kandidato statuso sprendimą ir tuoj pradės derybas, o Amerika regresavo taip, kad ne tik iki Bukarešto lygio. Bukareštė prezidentas Bušas buvo su mumis, mes kartu su juo iki 6 ryto sėdėjom ir kūrėm ten tuos žodžius, nes vokiečiai, prancūzai mus blokavo. Šiandien Amerika neberėmė narystės taip, nelyderiauja to klausimu. Tai tas leading from behind, ką aš labai girdėdavau Obamos laikais, beliko tik behind. Kitaip tariant, grįžom dar daugiau atgal, negu tik iki Bukarešto. Aš sakyčiau, grįžom turbūt į Müncheno kalbą, 7 metų Putino kalbą, nes su visa pagarba man tie argumentai apie karą ir NATO plėtrą, kad bus karas, jeigu mes išplėsim NATO į Ukrainą, atsiprašau, pažiūrėkite aplinkui. Aš mačiau sovietų tankus, aš mačiau, kaip sovietai šaudo mano klasių grupių mokyklinokus į sausio 13. Mes dabar neturim sovietų tankų, mes neturim karo, mes esam NATO nariai, NATO sukuria taiką, NATO užbrėžia raudoną brūkšnį teroristiniams režimams. Tai jūs kalbat kaip, na, iš esmės, Chamberlainas kalbėjo 39 metais. Pataikavimas teroristiniams režimams atneša karą. Tai to aš intelektualiai niekaip negaliu suprast, nors Džeikas save laiko labai intelektualių žmogum, bet čia kažkas yra blogai su argumentais. Šiandien yra argumentai. Žiūrėkit, ką sako Lietuvos Respublikos Užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Žmogus, kuris formuoja Lietuvos užsienio politiką. Numeris vienas žmogus. Jis sako, Amerika regresuoja, skandalas ir dar baisesnė dalykai, jis pasako. Su šituo Vilniaus NATO viršūnių susitikimu mes grįžome net į 2007 metus, ir čia jisai priminė tą legendinę Rusijos prezidento Vladimiro Putino kalbą Münchene. Tai čia yra tiesiog skandalas, pasikartosiu, tai kalba Užsienio reikalų komiteto pirmininkas, ne Petras Gražulis, kuris labai daug pasisako aštriais klausimais, bet čia yra globalus klausimas. Ir taip kalba Žygimantas Pavilionis. Tai kur mes patekom, Ainė? Šitoj vietoj jis teisingai atkreipė dėmesio į Putino Münchenio kalbą, kai Putinas pasakė, peržengsi tai, gausite. Ir tai gavosi. Tačiau tas Jungtinių Amerikos valstybių regresavimas, kuris taip putojasi ir kalba, kad jo tas, ką jis čia vat, nepykit, bet tai yra klėdėsi intelektualus argumentai, kurį jis nesupranta, tai ir yra vat, ta degradacija, kuris nusirito, nes po to, kai jisai pradeda meluot, šaudė sovietų, kažką jis pradeda... Ne, nesvarbu, vat, čia bet tai yra, aš noriu pasakyti, va, kur mes grįžom. Pažiūrėkit, vat šitą straipsnį.
Janukovyčius išdėstė sutarties su ES pasirašymo sąlygas. Ir atkreipiu, mėlėjų, jum dėmesį. Tai yra 2013 metai, lapkričio 27. Atsimenat šitas legendinės derybas? Ir Vilnius buvo raktas, Janukovyčius, kai nepasirašė ir išvažiavo Ukrainą. Ir kas prasidėjo, atsimenat, mėlėjai? Maidanas. Taigi, prasideda po to numušimas Boeingo, kuris prasidėjo, suprantat, su kokiom pasiekmėm. Taigi, kodėl aš atkreipiau šitą dėmesį Janukovyčiaus ir primenu Vilnių? Data, pažiūrėkit, prašau. 2013 metai. Vilnius atidarė 13 metais šito karo Pandoros skrynią. O dabar aš tik tai su dideliu džiugesiu iš tikrai ir savo gal kvailais argumentais. Vat Pavilioniui atsakau. Vilniuje Bidenas uždarė 10 metų Vilniuje. Uždarė Pandoros skrynią ir cirkas su klaunais dabar tik pabaiginės žaisti savo klaunadą. Va čia yra mano nuomonė. Taip, tragedija. Eduardai, ar turi šio klausimo kažkam? Aš tik gal pasakysiu, kad aš du kartus labai įdėmiai klausiau prezidento Putino kalbą Miunchene 2007 metais, kuris kalbėjo pirmą kartą, kad vis tik pasaulis daugiapolis. Negali būti visi muštruojami Amerikos nurodymų ir kai Amerikos įstatymai turi vyrauti visame pasaulyje ir tie, kas nesutinka su Amerikos nurodymais, yra paskelbiami priešais. Kad taip negali būti. Jis gražiai netaiškino, net Amerikai irgi tai yra blogai. Policininkas ir hegemonas irgi blogai pačiai šaliai. Mes turim visi gyventi draugiškai šitame pasaulyje. To Putino kalbos tada sąmoningai negalėjo Amerika išgirsti, nes savo norų hegemonijos svertų atiduoti negalima. Nu tiesiog jiems neišeina padaryti savo norų. Kodėl dabar į kitą pusę svarstyklės pakrypo taip, kaip ir sakė Putinas 2007-ais? Todėl, kad ekonominė situacija pasikeitė. Ekonominė ta formacija, ekonominė struktūra jau išsigimė ir negali funkcionuoti tinkamai. Ekonomikos pertvarkymas visame pasaulyje. Globalistinio pasaulio era pasibaigė. Globalaus finansinio pasaulio era pasibaigė. Tai yra kaip ekonomikos dėsnis. Ir kai šitas dėsnis vyksta ir prasideda skaidimasis, tai Amerika iš paskutiniųjų bando padaryti žalą, šiuo atveju Rusijai, kitu atveju Kinijai ir atitolinti tą daugiapolį pasaulį. O aš manau, kad daugiapolis pasaulis yra gerai šitoj vietoj, nes visi mes galim sugyventi šitam pasaulyje, jeigu nebus vieno policininko, kuris nurodys, nesvarbu man įstatymai, tu elgiesi kaip aš noriu, nes mano noras tampa įstatymu. Šitokioj situacijoje diktatūros yra čia pat. Kad diktatūra gali būti ir finansinė, kai bankai nuspręs, ar jūs sąskaitą turit, ar neturit. Nesvarbu, kad jūs pinigų turit, jūs jų negalėsit naudoti. Ir galėsit numirti iš bado, kaip pasakoja, pilna aukso, o valgyti nėra ko. Taigi šita era baigėsi, Pavilioniui tai yra labai blogai, kad jinai baigėsi, o aš sakau, daugiapolis pasaulis atveria naujas perspektyvas. Tai ir gerai. Žinai, aš Audriu noriu pantrinti to, kad tai, ką pasakė profesorius, tada, man atrodo, Obama ar kažkas apie Miuncheno kalbą Putino pasakė, blusa, kuri suurzgė. Tokia ironija, panieka, tas didysis. Dabar labai jokinga pasauliui, kas vyksta. Nu, jeigu jokinga. O apie diktatūras. Aš noriu biškį jums, gerbimi žiūrovai, biškį, vat ką profesorius pasakė, jums aiškiai biškį išrašyti. Jūsgi mėgstat, aš žinot, kad aš mėgstu piešt. Diktatūra gali būti finansinė,
seksualinė, nu, seksualinių mažų LGBT IQ prievarta, diktatūra, žalios energetikos prievarta, covidinė vakcininė prievarta, karinė jėgos prievarta, ideologinė, čia yra diktatūros ir įstatyminės prievartos. Noriu jums pasakyti, beje, va tą, kur mes grįžom, va čia kalba Stoltenbergo, čia iš žinoma atkarpėlė iš propagandinės televizijos. Украинские солдаты именно на это все последние годы и натаскивали. Генсек НАТО признался, что подготовка бойцов ВСУ началась задолго до нынешних событий. С 2014 года, когда НАТО начало тренировать украинских солдат и снабдило их экипировкой, а после февраля прошлого года они еще и продемонстрировали свои способности, а также единение с НАТО. Теги, стоведомас, Столтенбергас Вильнюе пасаке, тай kad 14 metai, prisimenat, pasikartosiu, Janukovyčius nepasirašo, Maidanas ir jau, patikėkit, jau kareivius todėl treniravo, kad buvo planas jau toli iš to padarytas. Tai reiškia, jie vakarai jau kada planavo, tarp kitko, Ukraina, tai po to esam mes. Nepamirškit šito. Mes sekantis. Visi turi atsakyti šiai dienai ar savo vaikus pasiruošti siūsti į frontą. Ir kokį? Matkot, kas pilna telegramė. Kokie vaizdai kare? Pagalvokit. Taip, ir tęsiant šią temą, einant prie dar baisesnių dalykų, po to, na, šiek tiek ir linksmesnių, siūlau pasižiūrėti socialinę reklamą, nes turime būti visi socialiai atsakingi. Turime pradėti tikėti. Tikėti, kad galima gyventi kitaip. Jei tikite tuo, ko tikime mes, pradėkime. Ir dabar bus pasisakymas, kuris iš tikrųjų yra baisus. Ir kodėl aš šiandien parinkau Žygimantą Pavilionį? Nes žinot, koks įvykis vyksta Vilniuje, visų dėmesys nukreiptas į Vilnių, NATO viršūnių susitikimas, o Pavilionis yra pagrindinis žmogus Lietuvoje, kuris formuoja užsienio politiką. Tai Lietuvos Respublikos Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Tai yra siaubingai atsakingos ir aukštos pareigos. Todėl mes jį įrodom ir dabar šitą ištrauką man pasirodė baisi. Tai nieko naujo. Ta mintį, kurią pasakė Pavilionis, jau buvo išsakę ir anksčiau įvairūs kalbėtojai, bet jis patvirtino tą mintį. Kitaip tariant, Žygimantas Pavilionis metė na baisiai sunku akmenį į JAV prezidento Joe Bideno daržą. Jisai pasakė, kad karas baigtųsi iš karto, jei tik Ukraina būtų pakviesta į NATO. Jeigu Vilniuje Ukraina būtų pakviesta į NATO, Rusija iš karto, ir na, jau ten derasi kažką daro, arba atvirkščiai visi kariai pabėga iš Ukrainos, Rusijos ir taip toliau. Pirmiausia, pasižiūrėkim. Visų pirma, juk karas laimimas ne tik fronto linijose, karas laimimas smegenyse. Mes Putinui pasiūstume ir prigožinams visokiems ten kitiems naujiems ateinantiems. Aiškia žinia, mes apsisprendėm. Gali daryti, ką norit. Mes judam šią kryptimį. Karas baigtųsi nuo šiandien dienos, jeigu būtų tas priimtas sprendimas. Bet mes atidėjome tą gebėjimą parodyti, kad turime laiminčio strategiją kitam susitikimui. O ukrainiečiai per tą laiką žus. Taip, taigi ką čia pasakė? Čia pasakė mano požiūriu siaubingą dalyką. Jeigu tikėti tuo, ką pasakė Žygimantas Pavilionis ir kiti kalbėtojai yra tą pasakę, kad jeigu Ukraina būtų priimta į NATO, karas baigtųsi tą pačią akimirką. Taip, aš žinau, Edardo nuomonė, kad karas nesibaigtų, atvirkščiai įsiplėkstų trečias pasaulinis karas, bet likime prie tos pozicijos, ką pasakė Pavilionis. Baigtųsi karas. Tai jeigu baigtųsi karas, tai taip išeina, kad Joe Bidenas vykdo nu, praktiškai nusikaltimą. Jisai nenori baigti karo ir šitoj vietoj turėtų sušokti visi Lietuvos politikos analizių analitikai, politikos mokslininkai ir visi kiti ir tiesiog su mikrofonais, kur ten vaikšto tos viršūnės. Na klaus, kodėl jūs nenorite Jungtinių Amerikos valstybių prezidentė baigti karo? Karo jūs nenori, va šiandien baigtųsi karas, tai bet kokia blogiausia taika geriau už karą. Kodėl jūs, Joe Bidenai, to nenorite? Niekas to neklausė. Pavilionis kalba kaip vėjas tyruose. Ne, aš šito vietoj būsiu pirmas ir tu labai atkreipiai dėmesį raktinį momentą, ko šitie, vat, čia iš tikrųjų tiek
Nu, nepykit, bet ką, rusiškai pasakyt, bet negalima kikeiktis. Kas per, kaip jums pasakyt, puvėkai? Juk ką jis, kaip jisai manipuliuoja ir parduoda žmonėms, kurie klauso melagieną? Priimkime Ukrainai NATO ir bus taika. Trečias pasaulinis karas, o žmonės asociacijo, tai ką sakė prezidentas, atsiprašau, prezidentas daktaras Vaitkus, atsiprašau, vat, matot, pagal Freudą nusi, jūsgi visą laiką sakot, pakeiskite žodžių prasmę, taika, tai karas. Jis įsako, priimkime Ukrainai NATO ir bus taika. Jisgi meluoja, tai trečias pasaulinis. O į daktarą Vaitkų aš noriu dar vieno klausimo. Jeigu galima, vat mano monitorių, aš noriu paklausti, kur žiūrėkit, dvi dienas vyksta. Jau toks svarbus pasaulio įvykis, žiūrėkit, Lietuvos Respublikos vyriausio rinkimų komisija. Čia yra 19 metų kandidatai į Lietuvos Respublikos prezidentus. Vardino miliai, Andriukaitis, Jozaitis, Mazuronis, Puidokas, Puteikis, Skvernelis, Šimonytė, Tomaševski dar neteisingai napisano, tai parašyta, bet tai šitie žmonės, prezidentas Nausėda jau pasisakė, kur jie su savo komentarais apie taiką. Juk jūs dabar, mes žiūrėkit, visi jau ruošiamės, matom, dar tiesa reikia pridėti, Blinkevičiūtę, Vėgelę ir dar kitus, kur jie su savo, visi laukia, kaip karpiai po šito, žinai, akmeniu, kaip čia suburbuliuoti, priklausomai nuo konjunktūros, jo, ką čia reikės pasakyti. Vat, gerbiamas Eduardai, vat čia į jūs tiesioginė apeliacija, atsiprašau. Tai aš dabar pradėsiu primindamas, kad mes su jumis kalbėjom, kur aš vieną Amerikos straipsnį atspausdintą, kurio pavadinime buvo, kad vakarų šalis siekia priversti Rusiją smogti NATO šalim. Ir tada aš gal motivaciją tų žurnalistų, kurie rėmėsi Amerikos leidiniais, rėmėsi Baltųjų rūmų atstovės spaudą ir taip toliau. Kokią motivaciją tie žurnalistai surašė tame straipsnėje? Kad Rusija sako, šito daryti negalima, Amerika ir kitos NATO šalis nusižengia ir peržengia tas raudonas ribas ir Rusija nieko nepadaro. Toliau sako, čia kaip pavyzdys, kur Anglijos karinis laivas įplaukė į Rusijos teritoriją. Nu, pašaudė aplink, tas laivas išplaukė ir nieko jo nenuskandino. Vėl vakarai padaro, kur Rusija sako, negalima taip elgtis. Ir Rusija netrenkė atgal. Tai tie žurnalistai ir sako, Amerikos tam tikrų strategų, ne visų jokių būdų, tam tikrų strategų požiūrių, kad Rusija netrenkė atgal ir užtat visas raudonas linijas galima peržengti, bet sako, ta jų nuomonė rėmėsi tik tai tuo, kad Rusija iki dabar netrenkė. O ar ryt ir poryt dar kartą peržengus, jinai netrenks. Jie nežino, bet jie sako, kad Rusija ir toliau netrenks, ir užtat galima su ją nesiskaityti. Pabaigsiu kuo? Pabaigsiu BBC. BBC frazė parašyta. Nu, man asmeniškai, nu, jinai daugia reikšmė. BBC parašė, kai jos ministrai ir generolai buvo Maskvoj, dar prieš prasidedant šitam kariniam konfliktui, kuris vargšėje Ukrainos teritorijoje ir Ukrainos krauju yra laistomas. Prieš šitam vakarų ir Rusijos konflikte, po posėdžio išėjus, Rusijos Gerasenka liktai pasakė, kad mes daugiau nebesižeminsim. Tai Rusija pasakė savo poziciją labai aiškią. Dabar aš pasakau Lietuvos piliečio Eduardo Vaitkaus poziciją. Šitą karą gali sustabdyti netgi ir Lietuva. Amerikos prezidentas, aišku, irgi gali. Amerikos kandidatas į prezidentas Trumpas, respublikonas, sako, per 24 valandas sustabdysiu. Kandidatas iš demokratų pusės, Robertas Kennedys, sako, tuoj pat sustabdysiu šitą karą. Aš, Eduardas Vaitkus, sakau, netgi ir Lietuva gali sustabdyti šitą karą. O kaip? Tai aš žinau, kaip sustabdyti, bet dabar į detales neįsiu. Šitoj vietoj reikia tik tai noro.
ir politinės valios. Ir tada mes galim parodyti visam pasauliui, kas yra moralinis autoritetas. Baigiau. Čia norėčiau įsiterpti, nes kai jūs pasakėte tą frazę ne pirmą kartą skambančią, kad na, galima sustabdyti karą. Ir yra valstybių, kurios siekia sustabdyti karą, dėja nedaug Europoje, bet yra. Tai kai kalbama apie tai, jog NATO viršūnių susitikimas yra nu, neįtikėtina reklama visam pasauliui Lietuvos. Nu, neįtikėtina, kaip sako generolas Tutkus, už jokius pinigus tokios reklamos mes nenusipirksim. Na, iš tiesų, ir Lietuva praleido progą. Reklama yra ir rodo pasaulio televizijos, bet nu, rodo kaip iš eilinio renginio. Tie, kurie žiūri iš šalies, turbūt vienodai rodo ten, ar ten Vengrijoje vyksta, ar Lietuvoje, ar Jungtinėse valstijose, ar ten Prancūzijoje. Ar bet kur vyksta ir vyksta. Bet jeigu, va taip įsivaizduokim, atsistotų mūsų gerovės valstybės kūrėjas, pasakytų tokią kalbą, kurioje nuskambėtų raginimas sustabdyti karą, bet kokia kaina, bet kokiom sąlygom. Ne fronto linijai abstrakčiai kovoti, ne savo rankom ir ne savo krauju, o sustabdyti karą. Tai aš manau, tokia kalba, na, nuskambėtų per visą pasaulį. Ir tada aš tikrai patvirtinčiau to žodžius, kad, na, tokios reklamos, kokią padarė šiuo atveju Gitanas Nausėda, sakydamas hipotetiškai va tokią kalbą, na, Lietuva nenusipirktų už jokius pinigus. Jis turbūt taptų lygiai tokia pat legendinė, kaip ta jau minėta šiandien 2007 metų Putino kalba. München. Tikrai taip. Ir Nausėda, dėja, labai gaila, mes galim apgailestaut, kad na, Europoje jis yra vienas iš tų lyderių, kurie na, yra tiesiog papuošalas, bet iš esmės nieko bendro su politika neturi, kas yra na, labai gaila ir apmaudu, nes prisiminsiu, kaip visada mėgstu prisiminti sąjūdį. Na, mes galvojam, kad mes turėsim valstybę, mes galvojam, kad mes turėsim vienokius ar kitokius politikus, savarankišką politiką ir taip toliau, o kas liko? Nieko, dėja. Audriau, aš tik pataisysiu, jis turi ryšį su politika, bet jis neturi ryšio su Lietuva kaip tokia. Tada aš pratęsiu, jis turi ryšį su politika kaip aptarnaujantis personalas tam tikros politikos. Taip, taip, bet na, ten tie žmonės, kurie tenai aptarnauja viešbučius, tvarko kambarius, na, jie nieko nelemia. Jie tiesiog turi puikiai atlikti savo pareigą ir už tai gauna atlygį. Jeigu ten įvyksta vagystė ar ten blogai atlieka savo pareigą, tai tiesiog atleidžiami iš darbo. Štai ir viskas. Ir tu čia kažką norėjai pasakyti, ar tiesiog netekai žado? Ne, aš netekau žado. Ką jūs sau leidžiat? Aš jūsų šitą metelį, bet aš kaip opozicija jūsų šitoj studijoje turiu pasakyti, kuo gerovės, kurios mūsų Nausėda, yra teisus genialiai. Žiūrėkit, muštynės šį dienai dėl prezidento postų yra tas, laimės, kaip dabar viską matoma, tas, kas neš kraujo tą karo vėliavą Ukrainos. Šiai dienai lyderis ir pirmasis yra dabartinis prezidentas Nausėda. Iš jo šitą vėliavą nori visi atimti. Žiūrėkit, kaip draskos. Ją reikia atimti, nes ta vėliava. Tai aš noriu ką pasakyti. Tas šau, tos tribūnos, kurios avių klikimas buvo, ar jūs norit kraujo ir karo, tai ir yra, būkim tiesus ir šviesus, reitingai. Jeigu mūsų tauta pati nori šito kraujo, pažiūrėkit, tai prezidentas Nausėda nusimė bangą ir visi ten bėga pas Ohmaną, ima vėliavas ir sako, mums reikia padėti Ukrainai. Kokia padėti, kokia taika, mėlėjai, jeigu pati tauta pasisako už tokią poziciją. O iš tikrųjų pastebėjot, gerbimieji, kad šiai dienai labiausiai karpiai ir pasislėpia po pernykščiais lapais. Ir giliais akmenim yra kas? Ogi Landsbergiai. Senolis išvistila, kaipgi Baidenas atvažiavo. Jisai stebi situaciją, jo. Analizuoja. Tai aš sakau, visi įsislapstė. Ir pavėliojus vienintelis neša, iš tikrųjų, tą vėliavą tokia. Vienintelis, taip. Taip, vargia toks. Bet ir visi, o jie visi šitą supranto. Ypač Auštrevičius, pradėrėjęs mūsų atominė. Daug, kurie pardavė mūsų visas už centą mažeikius ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir mes grįšim į ateitį. Čia aš apie praeitį kalbu. Kodėl šiai dienai tas veidas, kuris puikuojasi ekspertose Euslės Oraitis, yra rydieno žmogus. Mes juos čia parodysim. Čia tu apie anonsą kalbi, va, taip atrodo taip, šios dienos anonsas ir tas veidas va. Yra čia dešinėje.
dešinėje. Tai jeigu Pavilionis yra praeitis šios istorijos jau paraštė iš tikrųjų, už tai isterijoje su jo klanu, tai Slesoraitis turėjo būti ateitis. Tačiau mes parodysim, kaip šitie žmonės susiję su Opus Dei, kitom organizacijom, ir kokia jų misija užtikrinant kitų valstybių gerovę mūsų sąskaitą ir ne Skandinavijos. Todėl po sekančio tikriausio reportažo, kai mes įsitikinsim, kad Landsbergiai, va, tu parodysi kažkokį video, Landsbergiai tyli, visi tyli, tik Pavilionis plėšosi, aš parodysiu, kas sąlygojo šios NATO viršūnių susitikimo rezultatus. Na, po šitokios kalbos, po čerkutę ant galvos, kitaip tariant, socialinė reklama. Але Господь був з нами. Ir štai ką pasakė Pavilionis, Lietuvos Respublikos Užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Jis tiesiai šviesiai leido suprasti Bidenui, kad su juo jokių žaidimų nebus. Taip, jis paliko galimybę Bidenui pasitaisyti. Atsitokėti. Taip, bet aiškiai pasakė, kad dėl Ukrainos, jeigu Bidenas nepasitaisys, jisai tarsis su bet kuo. Jūs turbūt gerai prisimenat, kokia buvo Žygimanto Pavilionio pozicija dėl Trumpo, kai buvo vat, kažkada rinkimai. Nusakė, nu tai neįmat, ten yra marginalas ir taip toliau. Bet Pavilionis leido suprasti, kad jeigu reikės, tarsis net ir su marginalu Trumpu. Jūs įsivaizduojat iki kiek mes nusirytom, kad Pavilionis galimai turės tarti su Trumpu. Tai yra skandalas. Vašingtone prezidentas Bidenas, jeigu jis nori laimėti Ukrainos balsą ir mūsų visų balsus, jisai pakvies Ukrainą. Bet jeigu ne, mes turime būti ciniški, iki nacionalinio intereso grinumo mes turime susitikti su visais kandidatais į prezidentus, su visais senatoriais ir kongresmenais ir paklausti po ilgo pokalbio, gali būti net sunkus, nes kartais tie žmonės nebepažįsta mūsų, paklausti jūs už pakvietimą ar ne. Jeigu prieš pakvietimą, jeigu ir toliau kalbėsite tokiais rusiškais Peskovo ar Putino teiginiais apie karą ir NATO plėtrą, mylėjai, mes jūs nurašom. Mes už jūs nebebalsuojam. Aš manau, kad Bidenui perduos šitą informaciją, nes turbūt niekas nenorės būti nurašytas, net ir pats Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas. Ir čia mūsų Lietuvos Respublikos Užsienio reikalų komiteto pirmininkas tikrai nejuokauja. Pareigos neleidžia juokauti šitoj vietoj. Aš šitoj vietoj įsiterpsiu. Aš laukiu, kad Amerika įrašytų į juoduosius sąrašus Žygimantą Pavilonį ir uždraustų jam atvykti į Ameriką. Jeigu amerikonai šito nepadarys, tai jie bus žemiau plintuso nukritę. Nesutikčiau. Amerikoje yra demokratija ir nuomonių įvairovė. Čia yra aštri nuomonė be abejo, bet teisinga. Ir užsienio šalim leidžiama kištis į Amerikos vidaus reikalus. Jeigu Lietuva, taip, jeigu Lietuva gali kištis ir į Baltarusijos, ir į Rusijos, ir visų ir kitų Kinijos, gali, ir šalių reikalus, mes galim, kaip moralinis pasaulio autoritetas, pagrumot pirštų į rinktinėm valstybėm. O jeigu reikia, mes priimsim reikalingus sprendimus. Taip, tai aš sakau, mes valstybė, Pavilionis jau pasidaro aš planeta. Čia yra genialu šitoj vietoj. Taip. Bet žiūrėkit, pastebėkit jo, vat, kodėl aš taip drįstu sauliais. Ciniškai nacionalinius interesus. Paukit. Vat tik tai žinot, ko nepasakė? Kieno nacionalinius interesus? Tai yra Lietuva turi būti sudeginta kažkokių tai interesų fazėje. Dabar žiūrėkit, ką aš noriu... Šaikai taip reikia. Jo, bet žiūrėkit, tarp kitko jis nepaminėjo vienos pavardės Roberto F. Kennedy'o, kuris pasisakė už karo nutraukimą, už visą Ukrainos nurašymą ir susitarimus su Putinu. Va čia geras. Ajajai, o Pavilionė, kaip tu susitiksi su Roberto F. Kennedy'o? Atsimeni, žino, didįjį, kurį... taip sakant, palikuoni. Jo. Tai aš noriu tiesiog parodyti dabar propagandinės televizijos video. Tai yra Lexus'o ir Vavano didžiųjų prankerių žaidimą,
kurie netgi tą patį Pavilionį, dėl kuris jisai buvo nuimtas iš užsienio reikalų komiteto pirmininkų, kadangi pridavė visą šaiką ir Vokietijoje, kam jis ten tarnauja, kieno jisai čiulbonėlis yra Amerikos, Hebros, jis viską pridavė rusų kalba, tada yra tas video. Bet aš noriu parodyti Lexuso ir Vavano ištrauką iš Kissingerio pranko ir paaiškinsiu, kas atsitiko būtent čia, man atrodo, už vakar įvykusio, būtent prieš NATO summitą Vilniuje išlindo šitas prankas. Prašom, pažiūrim. Ilgas? Из Жаком и из Генри. И как вы думаете, можно ли вернуть Крым? Есть ли для нас хорошие прогнозы? Нет, я думаю, что вы... Я так думаю, возвращение Крыма, оно приведет к эскалации. Я был убежден, у нас с вами все время были некоторые публичные разногласия по этому вопросу. Я полагаю, что различие, что вы можете ожидать в плане вступления в НАТО, ваш соратник, господин Ермак, в разговорах со мной упомянул переговоры о прекращении огня и окончательные мирные переговоры. Здесь это невозможно. Taigi aš norėjau tik šitą atkarpą, ten yra daugiau apie Nord Stream, ten daug, bet aš noriu atkreipdėmėsiu, įsiklausykite, kad šitame pranke, kad Kissingeris atsiai toks glušiukas, kad patikėjo, kad kažkoks Zelenskis jam skambino. Koks Zelenskis gali prisiskambinti Kissingeriui? Ir beje, ant telefoninio laido gyvai buvo su juo kartu, žinot kas, mėliai? Žakas Atali. Jeigu jūs atsimenat, aš dar iš kitos studijos jums sakiau, kad aš dovanojau Lietuvai, aš manau atsikasiu tą savo vertimą, aš išvertęs esu Žako Atali, 86 metų knygą, kuri vadinasi Trumpa ateities istorija. O ne Žakas Atali atvedė Makroną dabar? Būtent Žakas Atali atvedė Makroną, būtent Žakas Atali pirmas Europos centrinio banko generalinis vadovas, pirmas, kuris atnešė mums vadinamos ketvirtos ir penktos technologijos evoliucinios sampratą, iš kurios gimė Švabo greitrese didysis nunulinimas. Va čia, ir žiūrėkit, aš noriu ką pasakyti. Žakas Atali ant laido svarsto ir klauso, ir ten čia jis irgi turi intarpus, ir Kissingeris pasako, Krymas, tai yra trečias pasaulinis karas, jokio įstojimo į NATO Ukrainos derybų nebus, girdit. Ir dar jis daugiau čia tam tikrų daiktų pasako, tačiau jisai vienu momentu sako, pirmą kartą, kai aš su Putinu susitikau, įsiklausykit, Putinas buvo dar tada Sankt Peterburgo mero pavaduotoju. Jūs įsivaizduot, nuo kokių laikų globaliniais veiksnys jau žiūrėjo Putiną ir Putinas Müncheno kalbą pasakė, ne šiaip su. Tai yra globaliniai reiškiniai. Noriu pasakyti vieną anekdotą tuo, nu, aš aišku, visą laiką debesis konspirologinius pardau, kad šitas interviu išėjo prieš pat NATO sametą Vilniuje. Taigi, Kissingeris yra su Atali globalistų prižiūrėtojų rūporas laiškanešys. Jis pasakė, bahūrai, baikit šitą smėlio dėžę ir baikit šitos žaidimus. Tačiau Kissingeriui reikėjo neoficialios aikštelės išnešti šitą. Jis negalėjo pasakyti kažkokią Lietuvoje oficialią. Jam reikėjo klounados. Šitas cirkas buvo specialiai pastatytas tam, kad būtų pasakyta nuomonė, kuri kaip ir apie nieką. Jūs įsiklausykit, jisai kalba su Zelenskiu tą dieną, kai jis lėktuvų skrido į Vilnių. Jūs suprantat, kur parodija, visi šito žinojo ir visi turi suprast. Tačiau Kissingeris nusiuntė elitams, kurie supranta, ką jis kalba,
baikit cirkus. Ir atvažiavęs Baidenas, sėdi dėdulis, imituoja tokį neįgalų, ten gal jam ir pampersui kažkur prabėgo, kažkoks lėktuvas Vilniui nusileido, buvo daug klausimų, kodėl jis nebuvo ir vakarienės ir taip toliau. Mes dar pažiūrėsim, ar jis universitete sakys kalbą, tačiau čia buvo pasakyta ir už tai Baidenas patylėjo ir isterija kyla iš va šito prankerių video mėlėjai. Va čia mano atsakymas. Skandalas. Skandalas, kas vyksta. Aš manau, aš kažkaip reklama. Aiškiai išdėšiu, ar ne? Neaiškiai, bet skandalas. Dabar yra žėrintis, spinduliuojantis ir kerintis laikas. Pasižiūrėkime, ką rašo valstybinis transliuotojas. Tai mano pagrindinis portalas Lietuvoje, LRT LT, jo adresas. Štai ką rašo. NATO susitikimo Vilniuje finalinis akordas Baideno ir Zelenskio pokalbyje. 500 dienų trunkantis karas ir vienybės svarba. Vien iš pavadinimo galima spręsti, kad ir straipsnis, ir tas pokalbis buvo apie nieką, kai kalbama tokiom dienom apie vienybės svarbą ir visi žino, kad trunka karas 500, jau daugiau dienų. Nu, apie nieką. Zelenskis matom nuotraukoje geros nuotaikos, visiškai kitaip negu vakar. Baidenas, kaip geras šeimininkas, patenkintas, kad jo jaunesnis kolega geros nuotaikos. Aš tik galiu priminti, kad šiandien, palyginus su vakar, Zelenskis yra visiškai nurimęs. Į tai atkreipė savo reportažuose dėmesį ir valstybinis transliuotojas. Jau jisai sakė, kad jau viskas yra neblogai, skirtingai negu vakar, kai rašė telegramą ir čia kylo sąmyšis, kad čia absurdas, čia, ką čia NATO daro tos viršūnės. Šiandien jau tai nėra absurdas, reikia vienybės, dar kartą vienybės, transatlantinės vienybės. Na, su tuo kaip ir viskas aišku. Pasižiūrėkime, ką dar rašo valstybinis transliuotojas. Va čia bus tikrai įdomu, aš tikiuosi, kad kas prifilmuos, nes labai daug lėktuvų šiandien kils ir iš Vilniaus oro uosto, įvairiausių, didžiausių, na, greičiausiai ten kas nors prifilmuos, aš tai mėgstu irgi stebėti, kaip lėktuvai kyla ir leidžiasi, kažkaip man patinka. Bet pažiūrėkime, kokia dar yra viena publikacija. Štai, JAV prezidentų kalbose žinia, po istorinių Bušo žodžių Vilniuje iš Baideno tikimasi nemažiau įsimintinos kalbos. Kaip jau sakėm, Baideno kalba bus kažkur apie 7:30, maždaug už valandos Vilniaus universiteto kieme. Bet pasižiūrėkim dar vieną publikaciją. Paminėk, prašau, laivo kursą Rusijos. Rusijos karas prieš Ukrainą. Jo. Ukrainiečių karo ekspertas apie NATO sprendimus mus pasiuntė Rusijos laivo kursų. Tai reiškia, na, pasiuntė rusiškais keiksmažodžiais. Ką aš noriu pasakyti, kad jau net ir valstybinis transliuotojas, na, negali sulaikyti tos informacijos, nes iš vienos pusės įvyko tai, kas turėjo įvykti, iš kitos pusės labai juokingai atrodo visas tas absurdas, kuris vyksta tas dvi dienas čia, nes, nu, susirinko čia dėl ko? Už šitos begalinius milijonus, kurie buvo skirti šitam renginiui, beje, nieks galutinių eilučių finansinių nežino, kiek čia jie skiria šitam reikalui, susirinko ką aptarti tą NATO rytinį flangą, tą komunikatą pasirašyti. Tai tiek daug triukšmo reikėjo, Lietuvos sostinę uždaryti pusę čia, daryti tokį cirką.
niekur parvažiuoti neįmanoma, tuščias miestas. Efektingai, aš irgi tikiuosi, kad kažkas gal prifilmavo, labai efektingai atrodo. Ir štai ukrainiečiai jau sako, juos pasiuntė, apie ką mes ir kalbėjom. Na, iš tikrųjų pasiuntė. Ir šiandien aš kalbėjau su vienu žmogumi, kolega, apie visą šitą situaciją ryte vat, vairuodamas. Ir sakau, nu, aš sakau, vat, kaip gerai būtų, Ukraina pasiuntė. Vat atvažiavo vakar Zelenskis, jisai buvo, nu, tikrai toks visiškai pasimetęs, nuėjo į koncertą kažkokį idiotišką ten suorganizuotą, viskas tvarkoj. Ir aš galvoju, vat juos pasiuntė. Ir kaip dabar turėtų pasielgti tikras valstybės vadovas? Nu gerai, jis iki to nieko nematė, o dabar suprato, kad juos pasiuntė. Kaip turėtų pasielgti? Jis turi kuo skubiau grįžti į savo valstybę ir padaryti viską, kad karas būtų sustabdytas. Reiškia, pirmas dalykas, aš skambinu savo priešui Putinui. Kur kada susitinkam, kurioje vietoje sakai, atvažiuojam deram, pirmiausia padarom viską, kad sustabdyt. Po to deramės iki pažaliavimo, kiek ten reikės, pirmiausia sustabdykim karą. Taip turėtų pasielgti tikras valstybės vadovas. Nes net ir viena gyvybė, jinai yra beprasmiškai prarandama ir tai yra labai žiauru. Deja, kaip mes matom štai iš šitos nuotraukos, kur sėdi Ukrainos prezidentas Zelenskis su Bidenu, na, tikrai nebūtų panašu, kad Ukrainos lyderis imtųsi tokių veiksmų. Ir čia mano buvo tik tai fantazija, bet aš tą fantaziją išsakiau ir man mano kolega atsakė, žinai, aš lygiai taip pat galvoju. Bet mes abu supratom, kad to tikrai nebus. Karas Ukrainoje dar tęsis, kurį laiką sunku pasakyti, gal ir ne visai trumpa, gal trumpesnė, čia sunku atspėti. Aš tik pasikartosiu, kad to reikia jungtinėms valstijoms, tiksliau, nu, tam tikroms grupuotėms, būtinai reikia karo, kad didžioji dalis Europos verslo galingiausio, kaip iš Vokietijos, persikeltų į jungtinės valstijas, kad Europa išdegintų čia viską, ką gali išdeginti, atiduotų visus paskutinius sviedinius, kurių jau nebeturi į Ukrainą, na, tada kažkada tikrai Amerika vėl ateis padėti Europai, nes iš tikrųjų, nu, tas rusiškas tankas, kok ten T-70, 90, nežinau, jis tikrai galės davažiuoti, nes kaip mes ir reportažuose šiandien pradžioj rodėm, Europa, Pugačiauskas, valstybinio transliuotojo žurnalistas sakė, Europa nepajėgi apginti Ukrainos. Tai gali padaryti tik jungtinės valstijos. Kitaip tariant, Europa iš vis nieko nebegali. Bet jinai dar nepakankamai iki galo sunaikinta ir jungtinės valstijos, na, tą darbą turi atlikti, nes tai yra jos interesas. Už tai aš Jungtinės Amerikos valstijas gerbiu ir už tai aš gerbiu Žygimantą Pavilionį, atstovą tam tikros grupuotės Jungtinių valstijų, bet iš principo jis tarnauja būtent tai pusiai, bet jisai kalba tiesą žmogus. Vėliau mes dar pasižiūrėsim kelis juokingus jo video, nes vis tiek laida mūsų pramoginė, tai taip, Eduardai. Audriu, aš vieną prielaidą tokią padarysiu. Vat sakėt, pirmą dieną Zelenskis buvo piktas, nervuotas. Aš darau prielaidą. Gal jam iš baltųjų rūmų kokso atvežė? Nes tenai surado, gal ne viskas surado. Nu, ir tada žmogaus. Aš manau, kad problemo tikrai nėra amerikiečiam Bideno komandai gaut gero sveiko kokso. Ir to labiau, kad Lietuva muitinės nežiūrėjo, nu, ir tai nereikia ten, žiūrėti. Ten nieks ir ne, tokiais atvejais niekas jokių ten muitinės. Ir nuotaika tada gera, nu ir visiems gerai tada. Taip, bet čia prielaida, svarbu nuotaika. Ne, jūs neteisus, jokia čia ne prielaida. Su jumis kalbėjo daktaras profesionalas. Jisaigi, čiagi, ogi tas visas kaip ten miltelinis produktas yra vaistai. Ir dar. Jo, na, aš tik klausau toliau. Dabar prašau. Jo, aš tik noriu prieš pastatyti tavo tų GLRT, o ašgi fanatas ir esu Delfio. Vagi, tik ką vis iškrenta, žiūrėkit, mėliai. Bidenas dvitaškis. Leiskite taip, man pasakyti tai. Bidenas dvitaškis. Leiskite man pasakyti tai, ką. Kai ką. Aš jau matą, nusišneku pagal Doris irgi taikos man užkėdė. Kai ką, ko neplanavau. Mhm. Tai vat, kitas, žiūrėkit, nuotrauka. NATO susitikimas Vilniuje taškas. Baigėsi NATO viršūnių susitikimas dvitaškis. Daugeliu šalių lyderiai išvyksta iš Vilniaus. Ir čia bandoma parodyti, kad čia jau toks pozityvas ir gėris. Tačiau, žiūrėkit, Linkevičius Linas buvęs mūsų, kaip sakant, jo užsienio reikalų ministras. Ir krašto apsaugos ministras. Jo, Zelenskis turi 10 kartų daugiau
priežasčių įsižeisti. Žiūrėkit, čia nori mums parodyti, kad jau čia valio pergalės ir čia reikšminga saugumo pergalė parsiveža Zelenskis, o čia linkė... Aš, pavyzdžiui, žinai, kur, ar jie nesusitarė ir kur prasilenkė. Šita panika prumušantie, kad turėtų kažkokią statistinę medžiagėlę, jie išspausdino, nes jie turėjo paraštukus. Ale ta gėda ir bėda, kurie atsitiko, slegia ant tiek širdelę, kad tu net nežinai, kur dėtis. Na, sunku pasakyti, aišku, viskas įvyko ne taip, kaip kai buvo čia planuojama, kai buvo pudrinamos smegenimis didžiai tautos daliai. O galima aš pasakysiu, kas turėjo būti vykę iki to? Ko jie Audriau, jūs teisingai seniau sakėt, nepakankamai bėgo mūsų žmonės. Taip. Tik aš dabar galvoju, vargu, ar būtų pabėgęs, padėjęs tas bėgimas, tiesą sakant. Būtų. Aš žinau, kad būtų. Tai aš noriu tik pasakyti, kas turėjo įvykti šiomis dienomis NATO, kad turėjo būti paskelbta pergalė. Taigi iki šios dienos... Pergalė kare? Turėjo būti įvykęs tai, ką mes jau matėm akivaizdžiai. Perversmas Maskvoje pirmą. Nabiulina pakelia rublio, ta prasme, nuleidžia kursą. Pasipiktinimas ir Maidanas sukilimas Rusijoje. Dega Rusija, fronte yra visiškas samišis, kontrnas nastupas, sėkmingas ir greunama Rusijos, ta prasme, užkardos ir eina Ukrainos kariuomenė. Tokiu būdu čia turėjo visi susirinkti, paskelbti pergalę virš Rusijos jau iškeltą kitą vėliavą Ukrainos ir pasakyti, kad Rusija dalinama į dalis. Ir visi tam paskelbime priima... Ir Seimo nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas, kad dalimis bus... Taip, ir priima Ukrainą ir pasako kontribucijos, visos pinigėliai, mes atstatom Rusijos ir išsidalinti Rusiją dalelėmis. Tai turėjo būti visų Pavilionių, Kasčiūnų ir kitų tų vadinamų, kaip sakant, vykdytojų džiaugsmas ir meilė su Juknevičiene ir Kubiliais ir 2K plus, be 2K plus išvystyli, tai savo 2K atsiprašau. Stebi situaciją. 2K minus, jo, Kubilius ir Kirkilius stebi ir žiūri, neišėjo pasidalinti, pergalės nepaskelbta. Tačiau žinot, kur grėsmė, aš jums pasakysiu, mėlėjai. O grėsmė, va, pavyzdžiui, va, šitas, va, vakas, va, tokie paklaikė žmonės, kurie visiškai nesupranta, tačiau jos kažkodėl cituoja. Kažkoks kulys. Kulys. Nu, žinai, kaip ten daug yra pavardžių. Svarbu, kokiais praktiniais veiksmais NATO rems Ukrainos narystė, kai ji bus pasirengusi, kokia jinai bus. Bet vėlgi, jau tik pasibaigė fiasko ir jau pučiamas antras turas debilizmo. Aš tam sakiau, kad čia viskas bus gerai. Tik aš noriu pakartot, ką jau vakar, man atrodo, minėjom. Viena sąlygų, kad Ukraina būtų priimta į NATO, reikia, kad sektųsi kare ir Ukraina laimėtų karą. Tada aš tik turiu klausimą. Jeigu Ukraina laimėtų karą pagal tą logiką, durneliai, o kam tada tai Ukrainai reikalingas NATO? Kai jinai tą NATO pati ant šiškos užtrauks. Kai Ukraina laimi karą prieš Rusiją. Kam jai tada tas NATO? Nu, jie idiotai. Bet dabar žiūrėkit. Kad apsaugoti likusią Europą. Žiūrėkit, mes turim kitą profesoriau atkreip dėmesį, kas įvyko per šitas dienas kitur pasaulyje. Sėdi Šoigu ir diktuoja, kiek dešimčių kartų pramonė padidėjo karinė nuo Kamazo, tanko, tankečių, lėktuvų Rusijoje. Kiek jie didina savo karinius pajėgumus, ko negali NATO padaryti. Rusija perina, kai nekuriuose epizoduose pati kontrpuolimą. Ir paraleliai užsienio reikalų ministras Lavrovas susitinka su Persijos įlankos atstovais, vienais iš įdomiausių ir princais, ir jų ten diplomatais ir taip toliau. Ir princesėm gal net. Nu, čia mes po to po vakarėlio nutilėsim. Bet Persijos įlanka su visais resursais, šio kol čia NATO hebrytė dėliojo kažką, ko nieko neįvyko, susidėliojo kažką tai visos to šalis, kurios valdo pasaulio energetikas, dujas ir naftą. Gerbėmėjai, šitą išgirskit, buvo Lavrovo susitiko su Persijos įlankos lydereis. Ką jie nusprendė? Žiūrėkit, žinot, o dabar dėl Vilniaus aš noriu pasakyti savo asmeninę nuomonę, kad tai, kas įvyko va čia klounada su NATO, buvo akivaizdžiai pademonstruota tai, kas su mumis Seimas, kaip ten sakė Erlickas, ane? Sako, jeigu vieną aviną pridedi prie trijų, yra banda, ne? O kodėl, jeigu prie 140 pridedi vieną pavilionį,
yra jau Seimas. O čia yra Erlicko, aš cituoju žodžius. Taigi, šiai dienai, kas vyko Vilniuje, ir aš žinau, kad žmonės nespėjo arba labai sunkiai spėjo vežantis ligonius į poliklinikas, į ligonės ir taip toliau, buvo pademonstruota, kaip jie žiūri tie vadinami lyderiai, ar vietiniai, ar atvažiavę, į paprastą žmogų. Va čia buvo jums parodyta. Jūs mojojat vėliavėlėmis, o jūs pendeliai suvaro. Ir jūs net negalit savo, kaip per COVID ar kitur, savo mylimųjų atvežti. Taip, aš va, tam tikras... tą temą trumpai paliesiu, taip. Nes dabar nueinam nuo politikos. Sakė, Vilnius bus saugiausia vieta pasaulyje. Na, aš manau, atvirkščiai Vilnius šiuo metu buvo pati pavojingiausia vieta pasaulyje. Nes pritariu. Visi priešai buvo nusitaikę. Nu gerai, kad čia mes turėjom kelis tos patriotus atsivežę, nusėda patikrino, sakė, gerai veikia, viskas tvarkoja, bet labai pavojinga vieta. Bet apie tą saugumą. Šiandien, kai važiavau, aš pasižiūrėjau į žemėlapį vilnius.lt, pasvirasis brūkšnelis NATO. Ir ten yra žemėlapis tų vietų, jos ten nurodytos, kur užblokuota, negalima pravažiuoti, negalima praeiti. Žodžiu, labai smulkiai išdėstyta. Ir aš pasižiūrėjau, supratau, man reikėjo per Antakalnį iš centro patekti į Santariškės. Tai aš vos į Panevėžį nenuvažiavau. Aš kai pradėjau važiuoti, pusę miesto iš vis užblokuota, tuščias jisai. Tai čia man pasirodė, kad yra didžiulis iš tikrųjų neprofesionalumas. Nes duosiu pavyzdį, kai apsauga dirba gerai, jos tiesiog nesimato. Ir čia galiu vat, pasiremti pavyzdžiais iš didžiulių tarptautinių festivalių, kur yra tūkstančiai žmonių ir praktiškai apsaugos nesimato. Bet jeigu tik kas nors atsitinka, nu, kas nors nualpsta ar šiaip kažkas, nu kažkas, koks durnius išlenda, iš kažkur išdyksta apsauga ir padaro tvarką nedelsiant. Jinai nesimato ir taip ir turi dirbti apsauga. Arba tu eini į tą festivalį ir nešiesi, nu, kaip ir visi kažką nešasi kuprinėse, ir nešiesi kokias sultis stikliniai tarui. Ir iš tų, nežinau kaip jie ten atskiria, iš dešimčių ten tų iš šimtų, o, sako, ateik čia, paim, va, nešiesi tą, negalima išmest, tada galėsi eiti ir taip toliau. Apsauga dirba savo darbą ir jos nesimato. NATO iš esmės yra tokia pati apsauga. NATO yra skirta tam, kad gintų tam tikrą politinę sistemą, tam tikras valstybės, kurios priklauso tai organizacijai. Gintų viskas. Vat mes sutarėm, politikai pasirašė, NATO gina. Treniruojasi, daro visą. Pažiūrėkit, ką jie daro. Jie kiekvieną dieną, metų metais, aiškina, žiūrėkit, kokia apsauga, kaip jie treniruojasi, dar įsigijo dar naują ten mašiną, dar ten naują aparatą, kuris ten dar geriau veiks ir taip toliau pažiūrė, jie non-stop tą rodo. Ir tada aš iškart prisimenu Tarybų sąjungos laikus, ten buvo tokios laidos, aišku, ne visada tą varydavo, bet buvo laidos rytinės, man atrodo, sekmadieniais ar kažkada savaitgaliais, kai tarybinė armijoje tarnavau, tai ten priverstinai reikėdavo žiūrėti apie Tarybų sąjungos kariuomenės pasiekimus. Nu, man tai būdavo labai neįdomu, vargas, bet nu, reikėdavo atkentėti. Tai va dabar jų ta propaganda dėl NATO yra lygiai tas pats. Jeigu yra NATO, tegul NATO dirba savo darbą. NATO, kaip jie sako, tai yra taika. Viskas. Rūpinkitės taika. Problemas, kokias jūs ten turite, kokios jums reikia spręskite su politikais. Tai yra absoliučiai neįdomu. Čia yra tas pats, jeigu Eduardas Vaitkus, būdamas hematologas. Nu, jeigu aš pasieteinu, man įdomu, žinot, diagnozė, jisai pastato tą, reikia ten tokių vaistų, taip elgtis, tą daryti, operaciją, ne operaciją. Nu, jis pasako visą kitą. Bet jeigu jis manims aiškinti visą savo profesinį išmanimą, kaip ten, nu, kai kam galbūt tai yra įdomu, tai tada galima kreiptis atskirai. Bet iš principo, didžiai daliai, 98% neįdomu. Jam svarbu, vat, pavalgyk ten to, padaryk tą, vat, kaip mūsų vienas kolega turėjo problemą su krauju, Eduardas davė konsultacijų, liepė nuėti ten pas daktarą, padaryti tyrimą, taip toliau. Viskas, to ir reikia. Lygiai to paties reikia ir iš NATO. Karinės organizacijos. Lygiai to paties reikia iš kariuomenės. Mes neturime praktiškai jos matyti. Mes čia visi turime džiaugtis taika, taikių gyvenimų ir žinoti, kad jeigu prireiks, va tie kariai iš karto įsitrauks ir padarys reikalą. O ką mes dabar matom ir ką mes dabar girdim? Mes non-stop girdim totalią propagandą. Ir kai tu tą totalią propagandą apie tą galybę
girdi, tu įmė abejoti tą galybę, tu galvoji, kad kažkas ne taip. Čia tas pats, kas apsauginis, žinai, aš jau šiandien kaip saugosiu ir dar atsivesiu. Aš dar kartą kartu, nereikia mum to matyti, kiekvienas dirbkime savo darbą. Tokia būtų mano pastaba. Aš kaip visą laiką opozicijoje. Tu apie tą galingąjį, tai tu atsikirk, atsimeni, galingasis atskris ir ten eina. Tai vat, aš noriu pasakyti, kad šį dieną Vilniuje būtent ir buvo pademonstruota atvirkštinis procesas, kas pasakė Audrius. Pademonstruota buvo, kad policija ir kariuomenė gina valdžią nuo žmonių. Jūs turit būti tokie, kaip pasakys. Tai yra, vat, ką pasakė pradžioje profesorius Eduardas Vaitkus. Turi būti totali diktatūra, kad jūs net negalėtumėt, nes čiagi tokie dievai susirinko. Mes šituos dievus, aš tikrai pasakysiu sąžiningai, papurtysim už barzdos. Bet žinot, aš, kur man skauda labiausiai širdį? Atsako, derėtis, taika, visi, kokia mėlyje taika. Atvažiuoja Makronas ir sako, aš duosiu raketų, nerealaus ten nuotolio. Bidenas sako, kasetinės bombos. Toliau mūsų prezidentas sako, kraujas iki galo, kokia taika, mėlieji, tai ir yra rodoma jums, supraskit, jokios taikos nebus, kas gali derėti su tais, kas duoda tokius nežmoniškus ginklus, tai reiškia, kad rusai padarys, kaip sakė profesorius, galim pasakyti atvirai hematologiškai, kaip čia pasakyti, jūs būsit nukraujinti visi. Vos įsiterpsiu. Taip. O man tai va čia į Vilnių susirinko tiek tai žmonių, nežinau, garbingų, negarbingų, turinčių politinį jėgą. Aišku, taip, bet aš nežinau, ar jie tokie yra. Yra. Ir man, aš nežinau, kodėl, man tada asociacija mintyse, čia mano turbūt bėda, į Lietuvos Seimo narį Džiugelį. Kai jisai tada pasakė, kad rytoj, ten gegužės 15 dieną, Vingio parke rinksis erkės. Tai man dabar klausimas, o kas dabar Vilniuje susirinko? Erkės ar ne erkės? Ne, Džiugelis atspindi savo jojo visus požiūrius į žmonės puikiai. Gerai, pasižiūrim, aš labai norėjau parodyti, nes mes tokias temas, kaip rimtas aptarinėjom, bet ir net rimtoj temoj kartais praslysta įdomi informacija. Turbūt ne visi jūs žinojot, o gal ir žinojot, aš nežinau. Aš, sakykim, nepilnai žinojau, kad Baltijos šalis yra galingos, kad yra turtingos ir svarbiausia viršiančios vidurkį. Ar jūs esate 100% pasitikintis Ukraina, kad ji ir po karo bus tokia vakarietiška ir taip vakarietiškai nusteikusi kaip dabar? Kiek žmonių tikėjo, kad Baltijos šalis taps tokios nuostabios, įkvepiančios, turtingos, galingos, jau toj vidurkį viršiančios, kiek tikėjo? Aš tik vieną repliką. Atsakykit, man atrodo, čia būtent daktaro psichiatrijos dabar vieta. Kokį vidurkį, atsiprašau? Koks tau skirtumas, kokį vidurkį? Viršyje. Ne. Daktaras ne tik mediciniškai psichiatriškai, bet jis gerai procentų skaičiuoja. Kur tas pelnas? Aš jums dabar paaiškinsiu. Mūsų Seimo narys nežino statistikos. Taip atsitiktinai. Gyvenime atsitiktinai man viskas būna. Atsitiktinai pasižiūrėjau. Tai pagal Europos bendrijos šalių ekonominį vidurkį, tai Lietuva jau 60% pasiekė to vidurkio, arba 70% pasiekė turtingųjų Europos šalių vidurkį pagal bendrą vidaus produktą vienam žmogui. Tai šitoj vietoj Lietuva jau nėra atsilikusi Europos šalis, o netgi viršijo vidurkį. Viršijo. O Pavilionis sako, vat tuoj pasieks vidurkį. Atsimeni, Audriau, ką tik daktaras už praeitoj laidoj sakė, kaip statistika su aspirinu. Jeigu jūs naudosit 100 metų, tai gyvensit čia. Ir jeigu šitaip, ir tada gausit jam džminą. Ir va, tai vat man ką tik vat tai vėl asociacija. Visų vidurkių vidurkis ir mes tokie galingi. Grįžtam dar einant į pabaigą, grįžtam vis tik prie rimtos temos. Dar rimtesnės. Siekiant sėkmės.
siekiant didinti spaudimą dėl Ukrainos priėmimo į NATO, to tikrai jūs nežinojat, Pavilionis rašydavo ir Dainorai. Dainorai rašydavo Pavilionis. Dainora? Jo. Delfi dirba. Na, iš tiesų, jūs ir man vis rašydavo Dainorą, didinam spaudinamą Amerikai ir visose portaluose, visoje žiniasklaidoje buvo rašomos žinutės apie tai, kas dar kartą išplatino kokį viešą pareiškimą remiant Ukrainos narystę. Mes labai jautriai reaguojam, mums labai skauda, labai laukiam Ukrainos narystės. Bandoma mums parduoti kaip sėkmę, kad yra visgi žodis invitation, kada, na, tai yra lietuviškai kvietimas, kada sutar sąjungininkai ir kada sąlygos reikš. Ar nėra vis dėlto taip, kad mes nuvertinam Amerikos atsakomybę? Vis dėlto pati galingiausia valstybė. Ji atsako už saugumą, ji labai daug prisideda prie mūsų visų saugumo. Gal iš tiesų mes savo tą tokią aštrią kritiką šiek tiek nuvertinam? Na, jeigu nebūtų aštrios kritikos ir galimybės jį atsakyti, mes nebūtume NATO nariai. Atsiminkime, kiek buvo daug argumentų pasakyta, kad Baltijos šalis yra neapginamos. Tikrai, šiandien vokiečiai brigadą mums kūrė, šiandien 1000 amerikiečių turim, šiandien jau su lenkais tarėmės dėl visokių dalykų, šiandien jau oro gynybas kūrėme. Kažkaip tapom apginami. Taigi, jis ką čia pasakys, jis leido suprasti, kad mes ir laisvai galim, kadangi Bidenas prisidirbo ir be amerikiečių. Ir vokiečiai čia, ir lenkai čia. Tuoj pavane, su lenkais irgi, su lenkais. Ir po jais atsigulėm. Man tas patiko, bet svarbiausia, kad net Dainora buvo įtraukta į procesą dėl Ukrainos narystės NATO. Aš kitus du aspektus. Vienas aspektas, tai jau yra įvykęs faktas. Mes jau esame apginti. O man tai tada kaip medikui arba vadinamajam mokslininkui, nes kai turi ten tiek tų mokslinių laipsnių, tai tu skaitaisi jau kaip mokslininkas, ar ne? Tai o kokiais tyrimais patvirtinot, kad jūs esat apginti? Kas mus puolė, kad mus jau apgynė? Ir ar kas nors stovi eiliai, norintis patikrinti, ar mes esam apginti? Nu tie, kurie norėtų pulti, ar ne? O dabar dėl Delfi. Man labai patiko. Delfi jautriai reaguoja į viską. Aš tada tik tai pridedu. Už pinigus, sumokėjus pinigus, Delfi reaguoja labai jautriai. Ir tai yra gražu, bet aš nežinau, ar tai gerai. Nes jeigu daugiau sumokėsi, tai jautriau. O kai labai daug sumoki, tai gali isteriškai reaguoti. Nes nu, toks jautrumas didelis. Tai dabar nežinau, ar už pinigus geriau, kad reaguotų, ar be pinigų. Bet be pinigų jie nieko nespausdina, nes jie yra nu, biznio pelno siekianti organizacija. Nu, bet gal Pavilionis Dainorėliai, Dainorai rašo raštus ir gal jisai jai kitaip atsilygina, ką žinau. Aš tai noriu paantrinti tuo, kad šį dienai, jo įdomi šitas jo, ką jis atskleidžia? Dėjo man jokio visos konstitucijos. Jo nieko nėra. Čia vat aš ta pati šaika. Žalimai, visi šitie interpretatoriai ir melai. Dėjo man kokie čia NATO ir visa kita. Tarp kitko, kuris meluoja vėl. O jeigu aš kitos pasižiūrėsiu, Pavilioniui parodysiu, kad nieko nėra dėl brigados vokiečių. Ajajai, yra jau, ką jūs, vat visą laiką mele, jiems taip striuka ir blogai, kad čia yra net klaikų klausyti. Ir jiems, sakau, pasikartosiu, konstitucijos nėra iš vis jokios teisinės bazės. Tai yra sutartis, kas konstitucija yra, pasikartosiu, socialinė sutartis tarp žmonių ir valdžios. Nes žmonės jiems suteikia įgaliojimus sutvarkyti būti ir mūsų valstybę. Nieko nebeliko. Va, per tokius iš tikrųjų geruosius mūsų žmonės. Nu, bet Kissingeris jiems nusiuntė linkėjimus. Aš Kissingerio žodžius labai gerai išgirdau, jeigu sąžiningai. Tai, kadangi užsiminė apie melą, tai vėlgi pasituosim Lietuvos Respublikos užsienio reikalų komiteto pirmininką Žygimantą Pavilionį. Jisai tiesiai šviesiai sako, va, žiūrėdamas į visą šitą situaciją, į tą teatrą, kurį šią dvi dienas vyko, tikrai linksmas teatras buvo, čia dėl to nesiginčiam, jisai teigia, jeigu viskas taip vat, vyksta, tai gal nemeluokim ukrainiečiams, gal
gal užteks to melo? Taip siūlo Žygimantas Pavilionis. Jeigu mes vadinami Rusija ir Kinija, žiūrėkit visus tos konkluzijas NATO. Rusija numeris priešas numeris vienas, o Kinija prieštarauja mūsų interesams, saugumui ir vertybėm. Tai jeigu taip šnekam, tai arba jų tvarka, arba mūsų. Jeigu mes norim užleistas teritorijas, tai taip ir pasakykit, nemeluokim ukrainiečiams. Užteko 15 metų melo. Aš pradžioj įsiterpiu. Įsiterpiu, negaliu. Čia yra blogai, jisai pasakė. Tai yra problema. Nes jeigu Zelenskis nuvažiuos, jis siūlo Zelenskiui nuvažiuoti į Ukrainą, sugrįžti į Ukrainą. Nu gerai, jis turi atsarginį išėjimą į Izraelį, ar ne, kur tėvai gyvena dabar. Bet jam siūlo nuvažiuoti į Ukrainą ir pasakyti, aš jums melavau. Bet aš nekaltas, nes man europiečiai ir lietuviai melavo. Nors aš puikiai suvokiau, kad čia yra melas. Nes negalėjau, jeigu aš esu protingas žmogus, tai aš suvokiau, kad melas. Ir aš jums, ukrainiečiam, melavau ir aš jūs į skerdyklą siunčiau, nors aš žinojau, kad mūsų niekur nepriims. Jis siūlo nemeluoti ir pasakyti tiesą. Taigi iš Zelenskio šlapios vietos neliks po to. Tai ką mūsų Žygimantas Pavilionis nori Zelenskio galo? Man čia nepatiko, negerai. Jau tiek prisimelavus, tegul meluoja toliau, nes kitaip karas pasibaigs. Žinot, man jūs, daktare, labai blogą nuojautą užtraukėt. Mes prieš laidą su Audrium apie tai diskutavom. Iš viso dabar po šito nurašymo visų mūsų veikėjų objektyviai. Klausimas, o kam reikalinga Zelenskis iš tikrųjų? Juk jis tiek daug žino, kad jis jeigu netyčia Hagos ir kitą teismą padarys ne Europos Sąjungą, o sakykime taip, kita valstybė, Zelenskis kaip liudininkas yra labai nereikalingas. O kaip žinia, jo apsauga, Audrius mylimiausia tema, apsauga, kas saugo Zelenskį, yra ne ukrainiečiai. O būtent Anglijos ir Amerikos, angliškai kalbantis bahuriukai, kurie jeigu ką, tai jinai labai gerai sudirbs. Ir sakys, o tai Putinas nudaigojo paskutinį demokratijos gynėjų lyderį. Taip. Tai yra Pavilionio žodžiai, beje, labai, labai iš tikrųjų įsiklausant, labai baisus. Ir šiai dienai, žinokit, grįžtant į Lietuvą, matant visų šitų žmonių valstybių kliedesius ir tai, ką jie kalba, kad nėra konstitucijos teisės ir visa kita, mes tikriausiai po šito NATO, aš atleiskit, ko tik ir rus, grįšim prie vadinamosios generalinių prokuratūrų veiklos, kaip jie šiai dienai vadinama valstybių gynimo imitacija ir viešo interesą gina, kaip jie gina svetimų valstybių interesus, tokių kaip bankai Skandinavijai arba išvedamų pinigų resursus į Vatikaną. Mes viską pabandysim rodyti ir jums cituoti, kuo remiasi Pavilionis, kad jis šiai dienai toks drąsus savo mele. O aš priminsiu, kad Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centras sako, kad reikia priimti užsienio agentų įstatymą Lietuvoje. Labai geras. Baigiau. Labai geras pasiūlymas. Be jokios abejonės. Ir baigiant laidą, aš tik tai klausimą... Atsakymo nereikia, bet man atrodo, mes užsiminėm šiandien. Ir klausimą visiems žiūrovam, palaikytojam ar nepalaikytojam mūsų. Vat pabandykit savo atsakyti, kodėl Jungtinės Amerikos valstijos, kodėl Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas, kuris čia atvažiavo, 2 dienas buvo taip tyliai. Na, kodėl taip pasielgė? Kodėl JAV priėmė būtent tokį sprendimą dėl Ukrainos? Tokį sprendimą, kad na, praktiškai visi mūsų peliukai tyli suglaudę ausys, abstrakčiai kalba, išskyrus mūsų šiandien šios dienos herojus Žygimantas Pavilionis, kuris tiesiai šviesiai piktinosi, nes šiek tiek kitai grupuotėjai priklauso. Taigi tas klausimas tebūnie lieka atviras. Tiesiog pagalvot, atsakyti tą klausimą, nes to klausimo nekelia, o čia turėtų analizių analitikai, politikos mokslininkai. Kodėl būtent Jungtinės Amerikos valstijos Joe Bideno asmenyje priėmė tokį sprendimą dėl Ukrainos? Kame čia kampas? Gal jie suformavę savo klausimą, pradėtų ieškoti to siūlo galo, žinai. Taip.
Ir ne tik tada būtų visas tas NATO samitas apie tai, kaip reikia ginti NATO rytinį flangą. Nebūtų tas visas NATO samitas apie kažkokią to penkto straipsnio ir Ukrainos priėmimą. Na, būtų daug platesnis klausimas ir aš sau keliu klausimą. Štai čia suvažiavo 30 pasaulio valstybių lyderiai, premjerai, prezidentai ir taip toliau. Noriu paklausti, mes daug pamatysim išskirtinių interviu su tais žmonėmis, ta valstybinė žiniasklaida, nepriklausoma užsakomoji, medžiojo tuos visur prie viešbučių, tarėsi iš anksto, derino aštriausi klausimai Vengrijos premjerui ten ir taip, ir visiem kitiem. Man atrodo, nieko nebus. Nes visi, kaip bukagalviai kalbėjo apie bus Ukraina, nebus priimsnips, nepriėmė, tik pažadėjo tą biletą dar ir taip toliau. Taip kad neikelkit savo klausimą, kodėl Jungtinės Amerikos valstijos taip keistai iš pirmo žvilgsnio ir absoliučiai nelogiškai pasielgė. Man čia neužtenka Eduardo Vaitkaus argumento, kad nepriėmė todėl, nes čia mes bijom trečio pasaulinio karo. To nepakanka. Viskas yra daugeliau. Būtent per tą klausimą, uždavus tą klausimą, galima pradėti eit toliau. Vat to linkiu mūsų valstybiniai nepriklausomai žiniasklaidai ir visiems politikos mokslininkams tautiniams, urmų visiems. Taip, Eduardai. Audriau, kad žmonėm būtų lengviau, aš raktažodį tik tai pasakysiu. Pasidomėkit, kas yra proksi karas. Ką reiškia proksi karas? Ir viskas. Ir tada, kaip siūlo galą, ir išnarpliosit šitą klausimą. Žinot, bus atsakyta į Audriaus klausimą, jokių interviu. Visokie tik brūveriai, valatkos ten, nu, lopatos. Patys savęs paklausinė. Patys savęs ir jo pradės mes čia. Ta, savo bjaurastį leist pilti ir va tie makalauskai visokie mekiai, va jie gins dabar erdvę, kuri susidarė. O aš noriu pasakyti, kad šiandienai šitam kontekste buvo nepastebėtas viena specialiųjų tarnybų ataskaita, kuri išspausdinta buvo Jungtinės Amerikos valstybėse, man atrodo, 14 puslapių. Žinot, kaip jinai skambė? Kad specialiosios tarnybos va tiek metų ieškojo COVID-o pėdsakų būtent Uhanyje, Kinijoje ir nerado. Vat kažkokiu būdu tas, kaip ten tas... Ko čia prisikabinai? Nerado, ne. Tai nerado. Palauk. Čia, žinai, kaip sakoma, nėra. Šitame kontekste... O iš medicinės pusės aš paskui pasakysiu. Nereikia, Eduardai, bala nematė. Mes turim baigti, nes mes jau valandas. Eduardas tegul baigė, jo. Vienas labai trumpas. Iš tikrųjų, sukūrė aparatą, jisai 30 ant 25 cm dydžio, kurį jūs pastatot, pavyzdžiui, kambaryje, ir jisai per 5 minutės nustato, per 5 minutės, tai yra nuostabiai greitai, ar ore yra koronės virusas ir dar gyvas virusas. Tai koronės virusą nustatyti į patalpą atneša, 5 minutės ir yra atsakymas. Dabar uždavinys yra tik tai kaip masinė gamyba šitų aparatų. Išvystyti. Negalima. Tai mes pasikalbėsim jau kitoje negalima. Laikoje apie masinę aparatų jo, jeigu gamybą. Šikšnosparniai su nesantykiau su žmonėm koronės neatsiras. Ne, visų pirma, nereikia valgyti šikšnosparnių. Visi žino, kaip tas koronavirusas atsirado. Sėdėjo kinietis turgui, skrydo tas šikšnosparnių, vieną prarijo, susipažino ten su draugu, apkrėtė žmoną ir taip kaip sifilis išsiplatė. Nu ką? Taigi, paskutinis filmukas, aš jį vadinu, mes įrodėm čia sutrumpintas variantas Ukraina ir tada jau mes atsisveikinsim. Šiandien tiek, nepamirškite palaikyti savo kanalo, nes tik dėka jūsų mes galime čia pliurpti ir kažką vis parodyti, interpretuoti, nusišnekėti, o kartais pasakyti ir tiesą. Svarbiausia, čia nėra jokios cenzūros, niekada jos nebuvo ir nėra. Tie, kurie bijo kalbėti, jie mūsų be jokios abejonės vengia. Ir nesvarbu, ar tai būtų koks generolas ar praporšikas, tiesiog vengia. Tai nėra blogai, todėl mes laidą ir pabaigsime dar vieną socialinę reklama. Tokia saugi Lietuva, kaip per šitas dienas, niekada nebuvo ir turbūt, nu, ir ateity visada tokia bus. To palinkėkime, kad ir ateity to visada būtų. Saugi Lietuva to nebuvo, bet ateity bus niekada visada.
Tiek šiandien, iki rytojaus. Na, aš nežinau, aš pabaigsiu žodžiais tikriausiai iš to 12 kėdžių, a ne, kaip sakoma, Kysa, kaip jis sako, niekada Kysa Vorobjaninovas neištiesė rankos. Neištiesti rankos, ištiesite kojas. Jeigu jūs neparemsite bažnytinių pelių, mes ištiesime kojas. Viso labo. Kai Lietuva turės savo valdžią, Lietuva bus saugi. Sėkmės. Ačiū visiems, iki. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.